Prisipirkau, matai, kiek visko. Nu jo, tikrai Kaip čia nemažai. vaikas. Kaip šitie būna vairuotojai fūrų. Šraina, kur pasidaro pas save. Šraina, bet vienas vis pakursi važinė kažkur. Tai čia vis mato, vaikai kelintą kartą, jisai žaisliukų. Ai, šiukšlės, va, kur veža. Bet realiai, visai gal kokį, nu, 10 pliušinių žaisliukų prisidėjęs aplinkui visą mašiną. Bet čia jau konceptualu. Čia konceptualu. Čia jau respektas. Taip, čia šrainas, bet toks jau visiškai. O vaikystai, taigi, žinai, grįžti iš kokios treniruotės ten ar šiaip važiuoji kur. Ir šraina pasidaręs koks į karo su vairuotojas ir pas save ten tos lembutės, kur duris atsidaro. Tu taip per jaunas ten atsimint, da? Tu kurių metų gimimo? 83. Tai tu gal turėtum atsimint dar? Ir ten jiegi savo perjungdavo tos lemputės, ten priekinės, vidurinės, galinės, ten jeigu priekavo dar galinės duris, ir perjungdavo tas lemputės, ten visokios gaudosi girlandų žaismai, ten kažkoks ten šimto rankis prikišdavo nagų prie tų, reiškia, į karusų. O, ten buvo, ir vaikai atsistojo prie pat kabinos, žiūri, ir jeigu vairuotojas geras, tai reiškia lietuvis. Tai jis tu kartais šyptelė, o jeigu piktas, reiškia rusas. Ir jis tada sako, aš tai nemišai, kad nematytų. O dar viena istorija yra, žygi, mes jau beje rašom, jeigu ką. Dar viena istorija yra, aš ją labai mėgstu pasako, žmonės dažnai netiki, kad taip galėjo būti, bet tai faktas. Jeigu mes tikėsim Lietuvos ryto to metinio informaciją, tai buvo 95 arba 6 metai. Vienas iš tų troleibusų, kur važinėja nuo Antakalnio žiedo, to šiaurino, vadinkim į studentų miestelio žiedo link Petro ir Povilo, tai buvo ar šeštas, ar kažkoks troleibusas. Vairuotojo gerai teigiamai charakterizuojama darbovietį vairuotojo, rusą kalbę, išprotėjo. Ir pradėjo labai greit važiuoti. Ir kiekvienoje stotelėje nuo Valakampitos pusės iki Petro Povilo, žmonės pamatė, kiek išprotėjo, jinai sustodavo stotelėse, atidarėjo du duris, žmonės išgužėdavo, o nežinantys žmonės įlipdavo į troleibusą iki tam, kad sekančių stotelę jie išgužėtų. Ir važiuodama rėkė, ir be kita ko rėkė Heil Hitler. O, dieva. Jo, ir ten kažkur ties žiedu jau Petro Povilo, jai nukrito ūsai, anot Lietuvos ryto. Tai viena geresnių istorijų. Sveiki visi, tik dabar sveikinuosi su jumis, nes buvau užsėmę savo svečių, reikėjo jį įvesti ir apšildyti. Mes šiandien, kaip matome ir kaip žadėta, turim Žygimantą Mauricą, ekonomistą, optimistą, gerai informuotą optimistą. Sakoma, gerai informuotas optimistas yra pesimistas, bet tavo atveju tas turbūt nelabai. Sveikas. Sveiki. Ir mes su tavimi esam nekart ir nedu kalbėję žinių radijui ir mes visą laiką rasdavom bendrą kalbą, nes aš esu tavo mokyklos pasiekėjas. Ir jeigu mes matysim, kad jūs, gerbiami patronai ir kontribai, esat entuziastingi apie žygį čia pas mus, o laikai, kadangi tokie yra, tai mes tiesiog negalime ignoruoti ekonominį dalyką, aš manau, kad tai bus paklausus dalykas ir žygį mes matysim dažniau, ko gero, gal net ir kartą per mėnesį, kodėlgi ne. Gerai, tai mes turim krūvą klausimų, aišku, pradžioje mes pašnekėsim bendrais bruožais, jau šį kartą ne apie išprotėjusio troleibuso vairuotojo, o apie tai, kur girytasi mūsų Lietuva, Žygimantai. Yra labai daug baimių, žmonės realiai bijo, ir mes ponai čia gerai gyvenam, sušokom ir dainuojam, tai mes ok, bet ką daryti žmonėms, kurių pajamos nėra tokios, kad jie apsimokėtų savo elektros arba dujų kainos. Taip, na iš tiesų, aš dažnai stengiu būti optimistas ir matyti stiklinę labiau pusiau, jeigu ne pusiau tušia, pusiau pilna, tai labiau pusiau pilna. Ir ekonomistai bendrai linkia būti optimistais. Jie labai retai, kada sako, pavyzdžiui, ekonomikos smukimas laukia. Jie sako, neigiamas augimas. Jo, kaip čia anekdotas, žinai, ateina ekonomistas, sako, einam pas ekonomistą. Ir sako, ar turi, sako, kokių žinių. Sako, turi vieną gerą, vieną blogą. Sako, kitais metais ekonomika aukščia gera žinia, bloga žinia, kad augimas bus neigiamas. Tai va, dėja, aš šį sakinį turiu esu priverstas pasakyti ir dabar, nes panašu, kad ši žiema bus pakankamai sudėtinga ir kiti metai taip pat bus kupini iššūkių ir mes turėsime tą neigiamą augimą. Didelė tikimybė. Yra didžiulis neapibrėžtumas, scenarijų yra įvairių, bet tikimybė, kad mes turėsime tą neigiamą augimą, jisai yra pakankamai didelė ir pagrindinė priežastis yra ta, kad mes turime netgi keletą didžiulių šokų. Tai mes esam kaip tarp kūjo ir priekalo papuolę. Tai pirmas dalykas – energetinių kainų šuolis. Taip. Dažniausiai istoriškai vien jo pakakdavo nusmugdyti ekonomiką į recesiją. Taip.
Taip. Vien vieno to šoko, bet dabar mes turime ir antrą šoką, tai yra palūkanų normų, kylančių palūkanų normų. Mes dar jo nejaučiam taip smarkiai, nes jos tik pradėtos kelti prieš keletą mėnesių, keletą savaičių, bet kitais metais jau mes tą poveikį pajusime. Ir centriniai bankai, sakyčiau, netgi drįšiu teikti, panikuoja, matydami sparčiai pašokusią infliaciją, baiminasi, kad ta infliacija jinai auks dar toliau ir įsisuks tas užburtas ratas ir jie realiai traukia rankinį stabdį. Mhm. Tai tas automobilis, nu kaip jeigu ekonomika automobilis yra, tai mes, žinot, važiavom, lyg tai buvo tokia šviesa tunelio gale matėsi, tada karas Ukrainoje, energetinis karas, kas ekonomikai svarbiau bendrai globaliai ekonomikai, energetinis karas tarp Rusijos ir Europos Sąjungos. Aiškia, mes jau posūkis didžiulis, reikia daryti posūkį, greitis didelis, įsibėgėjęs lysta automobilis ir dar tada centriniai bankai, op, rankinį užtraukė. Nu, tai čia, žinot, toks vat suktukas gaunasi, sukamės, kartais būna, įvyksta stebuklai, automobilis būna apsisuka, lieka kelyje, bet būna ir blogiau. Tai va tokia mes turim situaciją, jeigu tai bendrais brožais vertinant, yra tikrai daug indikatorių, kad ekonomika gali panirti recesiją ir ypatingai šį žiemą turėtų būti sunki, bet kita vertus, jei mes žiūrėsime ilgalaikiai perspektyvoje, toks agresyvus centrinių bankų elgesys ir turint omeny, kad energetinis karas tarp Rusijos Europos Sąjungos nesitęs labai ilgai, nu, vis tiek Europos Sąjunga, manau, laimės, suras alternatyvą. Mes nematėm tokios determinacijos, kaip pastaruoju metu vakarų pasaulis. Ir teisingai sakoma, lietai kinko, bet greit po to važiuoja, nepasuksi jau. Taip. Jeigu Vokietijoje, jeigu teisingai žinau, Marius Laurinavičius čia sakė kažkas, kad jau ten apie 90% dujų saugyklų jau yra užpildytos, tai čia yra vokiška tvarka. Taip, iš tiesų yra daug teigiamų žinių ir Europa turėjusi milžinišką iššūkį, nes realiai energetika yra kaip tanklaivis. Plaukia vieną pusę ir jisai plaukia Europos tanklaivis energetikos plaukia į Rusijos pusę. Yeah. Ir staiga, oplia, reikia 180 laipsnių kampo atsukti į kitą pusę. Tai nėra taip paprasta, bet iš tikrųjų to pasukimo jau tikrai yra labai daug, nes ir saugyklos užpildytos, kaip minėjot, ir terminalai yra statomi, nu, įsiskusysinti gamtinių dujų, ir pats verslas labai yra kūrybingas, pereina nuo brangių dujų prie kitų alternatyvų, pavyzdžiui, keletą įmonių, nuo dujų perėjo į naftos dujas, kurios yra LPG, tos dujos vadinamas, kur liquid pressurized gas? Taip, tai yra, nu, kur automobilios irgi yra, tai yra jų kaina, yra su naftos kaina susijusi, nėra didelė. Aha. Tai yra įvairių, reiškia, sprendimų ieškoma, it's nonsense energetikos būvas. Tu turi pasakyti, kad LPG yra naftos hebra? Taip. Okay. Kaina sviruoja, naftos, o gamtinės dujos yra truputį kita rinka, tai atsinaujančių energetikos džino išleido iš butelio, tai čia ir dabar tiek investuos, kad manau, po poros metų jau ir nebereikės gal iš visų dujų netgi energetikoje. Ir iš tikrųjų tų pokyčių labai daug. Netgi Vokietija, vat pasakė Šolcas praeitą savaitę ir galgi šią, kad jau iki kitų metų pabaigos mes visiškai galėsim gyventi be rusiškų dujų. Nors iš pradžių dar sakė, prasidėjo konfliktas iki 27-ų, po to tas terminas turbūt artėjo ten 26-5, aišku, jau jie negali kitaip sakyti, nes jau Rusija kaip ir išjungus. Šolcas šiek tiek stebina gerąją prasme, jis buvo vienoks meškiukas pačioj pradžioj, dabar jis, man atrodo, pradeda įgauti pagreitį, toks įspūdis. Išverskūriškumas yra viena iš gerųjų savybių politikų vakarų Europai, kaip tu, jeigu tu gali, kaip tu sakai, jeigu tu nori išgyventi ir nori... Šiuo atveju gal daugiau veikia ir garbė tam faktoriui tiesiog visuomenės nuomonė. Žmonėsgi ten didžiuliai skaičiai vakarų Europai, 7 ar 8 iš 10 žmonių yra pro-ukrainietiški. Taip, be abejo, tai čia yra demokratijos stiprybė, kad vis tiek politikai turi atsižvelgti į gyventojų nuomonę. Ir kadangi nuomonė yra labai pro-ukrainietiška, didžiosios daugumos gyventojų ne tik Vokietijos, bet Europos Sąjungos, Vokietija kaip lyderė Europos Sąjungos, na, jie tiesiog morališkai negali kitaip elgtis. Ir kadangi yra vis tiek įsipareigojimai prieš savo partiją, prieš savo partijos ateitį, tai toks žingsnis, sakykime, ypatingai jau matant, kad Rusija nesiseka, čia irgi tas geras anotas yra, kur klausia Putinas Šoigu, sako, kaip sekas Ukraina, sako vieno žodžiu, būdink angliškai, sako good,
Sako, nu, o jeigu tai plačiau dviem žodžiais, sako, not good. Tai čia geras. Gerai, to jo, tas geras. Jo, ne, tas geras. Tai, žinai, jeigu nesiseka tenais, apskritai jau, žinot, dar tos šalis, kurios truputį balansavo tarp Rusijos ir jos mato, kad Rusijai nesiseka, žinot, ir tada skastinti laivą. Tu jau pradės dar spardyti, dar Orbanas sakys, kad aš visada sakiau, kad jis durnius. Žinokit, šiandien, ta prasme, nenustepčiau, jeigu taip pasivė, tai sakau, tai realiai tas matosi dabar ir, aiškia, ir tas pats Šolcas ir kiti politikai, jie tikrai agresyviai bando sumažinti priklausomybę nuo Rusijos energetinę ir aišku, Rusija tam taip pat padeda, nes jų strategija lyg ir tokia buvo skaldyk ir valdyk, bet jie išjungia dujas pačiai Vokietijai. Jo, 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 tai kas yra šiaip labai keista, ne? Atskėlė, žinot, čia kaip sakyt, kai sėdė ant šakos ir nusipjauti šaką, ant kurio sėdė, tai koks šias skaldymas, jeigu jų realiai, ką, Vengrija dar šiek tiek sutarė daugiau dujų patiekti, Turkijai, nu, eilį dar... Net Bulgarija nuskriaudėjo, bet čia jau seniai buvo. Taip, jo, net labai įdomu iš tikrųjų, nes aš rašiau dar komentaras, kad man labai keisti sprendimai buvo gerai. Lenkija išjungė dujas, nes įrėmė Ukrainą, o Bulgarija dėl to, kad nerėmė. Bulgarijos, aš pasižiūriu ten Facebook'e savo įgūdžius palavinu ten Osinto, tai labai dažnas Bulgaras, sakyčiau, man susidaro įspūdis, kad Bulgarijoje yra tarp trečdalio ir pusės prorusiškų žmonių, pagal tai, ką jie rašo internetuose. Galimai net daugiau, nes jeigu buvo Europos komisijos tyrimas paskelbtas, tai berods buvo, jeigu neklystų, Graikija, Kipras ir Bulgarija, jau sumuot, bet matot, tai trys šalis ir Vengrija dar, kurių didesnė dalis gyventojų pasakė prieš energijos kainų, energijos išteklių, prieš energijos išteklių importo draudimą iš Rusijos. Tai va tas sprendimas išjungti dujas tokiai šaliai, kur dauguma gyventojų nepritartų pačios šalies tokiam veiksmui, yra nėra toliagiškas, ne. Aš nelabai noriu plėstis dabar į Rusijos dalykus, nes aš žinau, kad mūsų patronai ir Facebook'e taip pat žmonės labai daug klausia apie tai, bet kad jau mes prašnekam, tai jo, Vengrijoje žmonės dažnai mano, kad čia Orbanas blogas, o vengrų visuomenė yra tvarko, bet taipgi nėra. Aš atsimenu, skaičiau ar mačiau, ar ten video buvo kažkoks lietuvis pilgrimas, kuris ten Vengrijoje liktai gyvena, jisai išėjo karo pradžioj su plakatais prieš Rusijos ambasadą ar kažką viešoji Budapešto vietoj ir jį net vietiniai farai skriaudė. Tyčiojas ir skriaudė iš jo, iš esmės. Ten visa visuomenė yra lietuviams nesuprantama. Nesunkiai turbūt suprantama ir turbūt daugeliu Europos Sąjungos šalių, nes lyg ir buvo tokios dvi šalys, tokios šiek tiek, sakykime, konfliktuojančios su tais sembuviais, tai yra Lenkija ir Vengrija. Ir šio jau migrantų krizės metu iš tikrųjų jau šiek tiek toks kilimas pasimatė, bet va tos, būtent po invazijos, Rusijos Ukrainoje labai išsiskyrė visiškai Lenkija tokia, tapo netgi kelrodė žvaigždė. Vos ne, jos jau pradėjo atsiprašinėti ir Baltijos šalių, kad mes jūsų neklausėm anksčiau, o Vengrija tokia visiškai, na, į kažkokį tai paraštės absoliučiai visiškai kitur. Outlaw. Tai kadangi jau į geopolitiką įlindom, tai kaip tu pat žiūri į tai, kad galimai Vokietija ir Prancūzija, ypač Vokietija, jau dabar išsigandusios, kad jų nelabai klauso Britanijos, Lenkijos, Ukrainos, Baltijos ir Skandinavijos ašies, vadinkim. Taip. Panašu į tai. Panašu, tai ta lyderystė, jie dalinai ir bando tokiais veiksmais šiek tiek glaistyti tą sakykime, akių užmerkimą ilgą laiką dėl vis augusios priklausomybės nuo Rusijos ir nebe politikų pagalbos. Nes pagrindinė ta ašis, kurią Rusija taikė, tai buvo centras Europos Vokietija, Austrija. Ir Prancūzija dalinai. Tai tu ten, kur buvo tokios pasėtos sėklos, sakykime, kur išaugo iš jų kažkokie rezultatai, nes eilę metų ta priklausomybė didėjo nuo Rusijos. Ir netgi, ką aš ir Facebook'e rašiau, mane stebino, kaip, nežinau, kitų politikų dar kažkaip nebuvo diskutuojama. Kai nauja atėjo vyriausybė Vokietijos, jie praeitų metų lapkričio mėnesį pasitvirtino energetikos strategiją, kurioje buvo planas vos ne dvigubai padidinti gamtinių dujų vartojimą pereinamojo laikotarpio, ką jį vadina. Didžioji dalis, aišku, tų dujų planuota buvo, kad jį bus importuojama iš Rusijos. Lapkričio mėnesį. O Rusija jau buvo užsukusi dujų prisukusi ir saugyklas jau buvo pusrūšės palikus prieš rudenį. Reiškia,
Rusija palieka pustuštės saugyklas, jau akivaizdžiai kažkam ruoždamasi, aš nežinau, kad jie būtų ruošę Ukrainą konkrečiai, bet tokį tai jiems buvo. Ir vis tiek dar jau rudenį pasibaigus, realiai vokiečiai priima strategiją, kad ne, viskas gerai, mes vis tiek importuosim daugiau dujų iš Rusijos. Nu, tai tokia labai keista strategija. Ir aišku, ta lyderystė Vokietijos dabar labai labai sušlubavusi yra. Yra vakumas realiai lyderystės. Nes nu, kaip gali būti lyderiai tokia šalis, kurie padarė tokių grubių didelių klaidų ir dar su autoritariniu režimu ėjo tango šokį. Aš dažnai klausiu, dar žinių radijų klausdavau žmonių, kaip atsimeni vasario 24 dieną? Aš labai gerai atsimenu, tai buvo ketvirtadienis, žinių radijų mes sėdėjom su Liudu Dapkum. Mes buvom, nu, be abejo, buvom šokę, čia negėda pripažinti. Nu, tarpsim, ne tai, kad rankos drebėtų, bet kaip tu atsimeni tą dieną? Šokio lygiai taip pat. Ryte atsibudau, aš mėgstu įsijungti FT, Financial Times, tiesiog peržiūrėti antraštės, aš dažniausiai pasižiūriu, nerekomenduoju per daug, bet kažkaip tos du. Taip trumpai labai, pažiūriu antraštės tiesiog kas kur ir žiūriu, karas prasidėjo. Ir kažkaip man įstrigo į akis, aš nežinau, neprisimenu, kokį kanalą tada įsijungiau, bet ta balistinė raketa Rusijos iš Žiotimiro berods miestą. Žiotomiras. Pietų Ukraino jau toli labai lekia ir sproksta ten angaras kažkoks tai karinis. Nu, galvojau, šakės. Jau blogai. Jau blogai. Ir po to jau tik tais kažkaip pagalvojau, kad Britai, ačiū Dievui, kad davė tų ginklų ir amerikiečiai jau vežė ten lėktuvais masiškai, tai galvoju, nu gal kažkiek atsilaikys, gal atlaikys truputį Kievas. Ir vėliau, jau, aišku, po kelių savaičių apėmė toks tikrai didžiulis, sakykime, pirminio tokio šoko atslūgimas, ypač dėl Charkovo. Aš sakyčiau, Charkovas esminis yra, mano akimis žiūrint. Nes Charkovas, Rusijai tai yra didžiulis smūgis ar Charkovas. Nes Kievas tai toks, jie gali jau sakyti, kad tai jau paimtas, jau ten nacistai ir taip toliau, ten ukrainiečiai, visa kita. Bet Charkovas yra, nu, rusakalbis miestas. Meras metro, man įstygo, va tas irgi, meras aiškina savo gyventojams metro rusiškai kalbą, kad mums reikia gintis nuo šitos... Niekas taip Putinas eis į istoriją žmonijos, pasaulio, žemės istoriją kaip didžiausias nation builderis. Nes niekas praktiškai per kelis mėnesius nuo Krymo iki dabar praktiškai jau vienais. Ir ne tik, kaip sakyti, tas sakalbiškumas, bet jie buvo ir prarusiški matyti iš esmės, nes pasižiūrėjus į rinkimų rezultatus, iki Zelenskio ateinant, jie didžiąją dalį balsuodavo ten už Janukovičių, nu, tapsia už tas partijas, kurie buvo vis dar tai. Tai jie tikėjosi turbūt, kad Charkovą apskritai sutiks su gėlėmis. Kijeve gal taip ant ribos, bet ir nesutiko. Va čia turbūt didžiausias buvo jiems smūgis. Kijevas, aišku, atsilaikė irgi, bet va tas psichologinis, kad reiškia net rusakalbis miestas, parodė, atsiprašau, vidutinį pirštą ar ką tik nori, ir jie nenori tų reiškia, tos tvarkos autoritarinės, tokios primestos imperialistinės. Realiai ir Rusija yra nesugriuvus vis dar imperija, aš taip žiūriu, reikia ją deimperializuoti. O kaip jūs žiūrėjai, tau požiūrės, aš kad jau prakalbom ir taip tokį darom ekskursą į geopolitiką, aš šis laiką akcentuoju vieną labai svarbų mano galvą dalyką. Tipiškas vakarietis ir net specialistas, tarkim, ten think tanko koks nors, tas pas Kissingeris, dėja mano. Jiegi Rusiją traktavo kaip tą Rusiją, kurioje buvo 290 milijonų gyventojų, kur apie 20% sudarė ukrainiečiai, kur 2,5% sudarė baltai. Ir tai aš kalbu apie 90-ųjų metų Sovietų Sąjungą savo paskutiniais metais ir tai buvo didelė gale žmogiškais ištekliais ir kariuomenė. Šiandieną tai yra tik 142 milijonai, yra dvigubai mažiau. Ir maža to, kad atskilę 20% ukrainiečių, ten 2,5% baltų, jie yra antagonistiški Rusijai ir jau Kazachstanas ir tai yra, tai jos priešai praktiškai visi išskirius Baltarus. Ir kodėl vakarai to niekaip nesupranta? Jie toliau nori matyti Rusiją kaip lygi verčia žaidėja, kaip saugumo viena iš komponentų Europoje, kas Rusija jau nebe tai. Matyt, kad gal kaip minėjau, tos sakykime, deimperializacijos šiek tiek procesas ne pabaigos buvo pabaigtas. Nes Rusija buvo imperija, kaip ir Britų imperija, kaip ir kitos šalis, kurios koloninės buvo, bet praktiškai visos jos arba subirėjo, arba pakeitė savo požiūrį. O Rusija buvo gal tikimasi, kad gerai jį apibirėjo tik tais, bet jį pakeis požiūrį. Bet jį nepakeitė požiūrio. Bet čia yra didžiausia klaida vakarų. Jie tikėjosi, kad Rusija su vakarės. Ir jeigu pavadinimas buvo Rusijos federacija, tai kodėl gali būti gal ir tokio, kokia yra dabar, ir galbūt ir didesnė kažkiek, tai galbūt ir taip pat ten Baltarusija kokia ar kažkas, tai, bet jeigu tai yra federacija reali, kaip jie supranta tą,
bet ten visiškai nėra jokios federacijos. Ten yra iš viršaus nuleistas visiškas režimas, viską užvaldęs. Ir ten tie visi jau nes respublikos, yra respublikų daug, yra Tatarstanas, Bakšarstanas ir Buriatė ir panašiai. Ir Mari ten respublikos ir kalba finugų. Komi. Jo, bet ten jų praktiškai nebėra, jie tik pavadinimai. Jie yra visiškai, viskas kaip volų pervažiuota. Tai tokia nefederacinė Rusija, jinai yra grėsmė tikrai, nes tai yra unitarinė, imperinių ambicinių turinti šalis, kurie tampa jau priešiškai. Ir esmė ta, kad ji yra pusė to, kas buvo, ir dar netgi mažiau negu pusė, nes jos atskilusios dalės tapo jos priešėmis. Tai jinai jau visiškai nežaidėjas, ir tą mes matom Ukrainai šiandien. Jinai tikėjosi matyti, ji matyt pralaimėjo tą kitą minkštosios galios karą. Mhm. Nes iš esmės, jeigu prisiminsime prieš 10 metų, 12 metai buvo Rusijos aukso amžius, aš taip sakyčiau. Mhm. Tada buvo tikrai ir Rygoje vyko ten visokia, ir kažkaip ir kalba ta rusų, ir ta visa kultūra, jinai tokia buvo tikrai kaip alternatyva daugeliu žmonių, tų posovietinių, aiškia, vakarams. Ar vakarai, Rusija, kaip nebuvo tokio labai dėl skirtumo. Gal pamiršo žmonės, bet ir Rusija buvo tikrai bangos ir žanatos pinigai. Kurie mano pažįstami aktoriai atvažiavo iš Maskvos, sakė, dieve, kaip ten viskas gražu, kaip ten susitvarkė, kaip ten brangu. Prabangu, ta prasme. Jo, ir Maskva iš tikrųjų labai sutarkis, po tarkį pripažinti, ta prasme. Okay. Visi kiti miestai gal nelabai dėja. Na, tai mes šiandien tam, kad, žinai, plautume savo smegenis. Jo, ta prasme, objektyviai pripažinti, bet vėliau prasidėjo tie, reiškia, posūkis į autoritarizmą didesnį, užgniaužimą, Putinas ten vėl grįžo, Medvedė, ir toliau, tradicinis, sakykime, scenarius, ir tai tapo autoritarinė, visiškai vertikalę turinti valdžios valstybė, ir nuo tokios valstybės nori visi dabar bėg lauk. Ir aš manau, kad šiaip... Kaip nuo mergaitės nešvarios, atsimėt tą animaciją. Nuo mergaitės nešvarios, visi sunkas žiūrėjau. Žinai, ką man pertrauksiu, gal kas nors padės iš patrono, aš niekaip ar kontribuo, aš niekaip nerandu. Yra labai geras YouTube video daina, kurios tekstas yra, mes to nepadarėm tada, turim padaryti tai dabar. Ir pagal tą dainą yra padarytas video. Ir visa tai yra apie tai, kad 91 metais, kai Sadamui davė į galvą, bet darbo iki galo neatliko. Mm. Ir dėl to 2003 darbą turėjo atlikti dar kartą. Do that again. Aš niekaip nerandu YouTube, nors raktinius žodžius naudoju, gal jūs kas nors rasite, meskit komentarus. Tai ir simbolinis, aš tik pavyzdžiui apie Rusiją, simbolinis galbūt gestas ir tai ir Kinijos turbūt vadovo apsilankimas Kazakstane. Nors atrodo kaip ir toks visiek neutrali zona, gal ten gali visiek kitaip pagrįsti, bet jau tai yra toks signalas, kad Rusija vis tiek jau nebėra gravitacijos centras. Aiškia, Rusija jau yra tapo viena iš posovietinių valstybių, sakyčiau taip, o ne kaip anglių, nėra pagrindinė jau. Taip. Ir tada, reiškia, jau jai norint kažkokią tai vietą pasaulyje atrasti ateity, jai vis tiek matyti reikės kažkokiu būdu keistis iš vidaus. Tai... Kad jau Kinija paminėjai, aš turiu tokią savo paties mėgėjišką koncepciją, bet gidom, ką tu manai apie ją, aš manau, kad Kinija niekada neperženg savo sienų su karu. Dėl ko? Dėl to, kad ji niekada to ir nedarė. Kitaip sakant, jie gali pumpuoti savo raumenis, ten barškinti savo ginklais tame tarpe branduliniais, bet jie to neperžengs, nes jų mentalitete nėra to, kad jiems reikia užsiimti ekspansiją, nes to nebuvo labai labai ilgus šimtmečius. Didelė dalis tiesos, nes jie yra posakiai, reiškia, senovės kyla iš to, vienas tas strigės yra, kad reiškia, reikia palaukti, kol tiesiog palaukti, kol upe praplauks tavo priešo lavonas. Jo, vienas tas yra, kitas dalykas, jie neturi ideologijos. Jie bando ją įdiegti, komunistinė turim bando, bet ideologija visgi pagrindinė yra pinigai jų. Jie neturi tokios, sakykime, kaip, pavyzdžiui, krikščioniškoje, tai jeigu ne pinigai, tai tada eini į bažnyčią. Ja. O Kinijai nėra kito alternatyvos. Jeigu ne pinigai, niekur ne pinigai. Reiškia, vis tiek yra pragmatiškumo, manau, labai daug. Aš pats ir Kinė buvo, jie tikrai labai, labai, kaip pajutė tą skonį. Tas giliai įklimpė ir iš ten taip paprastai nekonvertuosi į marksizmą, ne? Jo, jau yra toliai marksizmo, ypač didžioji dalis. Tai čia ir yra, ta dvigubi standartai, tas nesuderinamumas, viena vertus viena, o kita vertus kapitalizmas. Tai ir tada jie visai klausia, kiniečiai ypač po dabartinės Ukrainos pamokos, pavyzdžiui, kad kalba Taivaną, ateitų kitą šalį, tai kokia mūsų ekonominė nauda iš to. Mhm. Ir atangiai akivaizdžiai, Rusijos veiksmai rodo, kad naudos jokios nėra, didžiulis nuostolis,
Tai nemanau, kad jie tą darys. Nežinau, aš galbūt esu neteisus, bet aš manau, kad jie yra gerokai pragmatiškesni. Ir Rusija realiai nepasisekė dalinai dėl to, kad neturėjo ideologijos išbaigtos. Mhm. Ideologija buvo, tarkim, nacizmas, komunizmas, tai buvo. Kodėl mes statom komunizmą? Ja. Nacizmas ten ta. Ten Britai turėjo kažkokią, mes turime civilizacinį reiškia, pranašumą, nu gal jie tą kažkiek turėjo Rusai prieš ukrainiečius. Ukrainiečiai tokie, mažesnė. Prastesnė, ja. Jo, prastesnė, mes tokie ateisim, bet irgi tokie nelabai užplaukė. Žmonės supranta, kad nesąmonės. Tas visa denacifikacija absurdas yra. Nu kaip gali nesuvokti, jeigu vadovas yra žydų, kaip nesantenas, jis absurdas ir rusakalbė ten kovoja patys. Ja, ja. Kharkove, kaip minėjau, tai čia iš viso, jiem žlugo iš karto. Tai ir Odesa yra labai geras į tą taip, pačią dūdą pučiant. Taip, ir Odesa. Ir tie patys susikalbė, jie sako, tai vieni perėjo į tą ukrainiečių kalbą, nes tiesiog jaučia, kad jiems čia, nu gal arčiau, kiti gal nenori, ten vėriai, bet taip, yeah. nėra. Tai, aišku, jie neturėjo ideologijos. Jų ideologijos nėra, tai ideologija, aišku, kokia. Nu, yra ideologija. Ideologija yra pasipelnyti valdžiai, nedonant nieko liaudžiai. Yeah. Rusijos ideologija tokia. Yeah. Bet Kinijos ideologija yra dabar vis tiek tas, manau, augimas, ekonominis, gale, galios didinimas ir konkurencija su jungtinėm valstijom. Tai argi jie kažką darys dabar, paukodami tą potencialą kažkada po 20-30 metų, ten kiek jie planuoja, nugalėti Ameriką ekonominė prasme, tap didžiausia galia. Nežmoniškas procentas jų eksporto į Ameriką, ten apie 90 procentų yra jų eksporto į Jungtines valstijas. Čia spjauti šaką. Taip, jie dėl to ir, manau, nelenda į tą, nenori papulti į tą kryžminį ugnį sankcijų. Mm. Jie, matote, nelabai padeda Rusijai apie ateities. Per Kiniją praktiškai nemažai, niekas neina, jeigu taip pat varia. Eina per kitą šalis, bet per Kiniją jie netgi valstybinius projektus sustabdė. Mm. Laikinai su Rusija. Tai aš tikiuosi, viliuosi, kad Kinijos tas pragmatiškumas nugalės, bet aišku, procesai politiniai, čia politika, aš ekonomistas, bet politiniai be abejo, jie vis tiek yra į tą autoritarizmą, nes tas įzimpingas jis jau toks, sakykime. Žiūrėkime, tai mes visi esam politikai šiek tiek, aš nesigėdėjau. Dar baigiant apie Kiniją, mes tikrai tuoj pereisim jau prie jūsų klausimų. Švecas citavo, ar pats išstėsė kaip savo mintį, man labai patiko Jūri Švec. Jis sakė, kad anksčiau prieš šį, prieš draugą šį, Kinijoje buvo tik tai kapitalizmas, abagašiaicijas ir viskas, tik tai nelokit ant komunistų partijos. Dabar draugas šį bando vėl įdiegti marksizmo, komunizmo indoktrinavimą darbo kolektyvuose. Ten yra netgi skaičiai. 100 žmonių darbo kolektyvė vienas politrukas. Ir sako Švecas, ačiū jam už tai, nes jis tokiu būdu tuoj ten viską pats ir sutvarkys savo rankom. Ir ten nebus su ko kariauti. Ekonominė prasme taip. Tai va čia gal ta grėsmė yra, kad jeigu jam pavyks tai padaryti ir Kinija ekonomiškai... Bet jis netrodo kaip durnius. Jis atrodo toks... Matote, Kinijoje yra dar tokie dalykai ir kultūriniai. Tarkime, yra... gėda pripažinti klaidą. Arba, pavyzdžiui, kaip Lietuvoje buvo šiaip dažnai iš posovietinio, gėda atsiprašyti. Nes jeigu tu atsiprašai, tu esi jau blogai, viskas jau. Nesvarbu, kad ten užmynė ant kojas, pavyzdžiui, negalis minėti, tu parodysi silpnumą, jau bėga tave užmynė. Čia rytietiškas požiūris. Jo, toksai. Tai Kinijoje yra nepripažinti klaidos, ir vat, koronos va, pandemijos valdymas labai gerai. Reiškia, jau yra, tikrai dabar jau visi ir pripratę ir viską ir taip toliau, ir jie vis tiek tą patį tęsia ir tęsia ir tęsia ir tęsia ir jie tiesiog... Tai drakoniškos, ta prasme, lockdown'o politika. Taip. Ir jie, kaip sakykim, ir jau patys žmonės jau tikrai jau ten kai kur virimo tašką pasiekė, jau jie nebesupranta prieš smės ir kada tas baigsis, kažkokia, ir jau usiciklinė, va tas usikliškumas yra. Tai vat čia dėl to su Kinija irgi visko gali būti. Na, gerai, Žygimantai, tai pradžio, aišku, patronų klausimai, nes jie mus remia. Ir ačiū Jums labai už tai. Algis Kiauterėja, ar galima išpūstas NT kainas Lietuvoje iš dalies paaiškinti Lietuvio genuose esančių žemdirbio mentalitetų, kai viskas buvo apie žemę ir namus? Koks platus filosofinis klausimas, ne? Galbūt ne tiek žemdirbio, galbūt ir žemdirbio dalinai, bet ir to posovietinio, nes žmogui reikia saugumo. Kažkokio jausmo. Yeah. Ir kadangi sovietinis, buvo toks, sakykime, iš sovietinis toks buvo propagandas, tai kad neva viskas saugu, bet žinojo, žmonės įtarė, kad kažkada tas apsimestinis saugumas baigsis ir bus blogai. Bet saugiai, bet skurdžiai gyvenom. Bet po sovietinis laikotarpis buvo pasižymėjo labai dėlių nestabilumų. Pavyzdžiui, karta vyresnė neturėjo apskritai sukaupusio jokio turto.
ten būdavo, nu kažkokiu ten čekis privatizavo, bet ten tas turtelis kažkur tai labai mažas, vis kita, tai reikėjo susikurti žmonėms visko patiems. Ekonomika sviravo labai smarkiai, buvo didžiuliai pokyčiai, milžiniški ir vyko. Ir dėl to vienas iš tokio, nu, kaip sakyt, žmonės ieško saugumo ir tą saugumą randa būste, nekilnojamo turte. Mes dar nesam toj stadijoje, kai ne tik būstą įžiūrim ekonominį saugumą. Lietuvoje dar nėra akcijų pirkėjų tauta, daugiau namų pirkėjų, ne? Taip, bet tą visiškai čia dar ir kiti dalykai prisideda prie akcijų, čia gal perėsim, bet vat, būstas, aš manau, kad pagrindinis visgi yra tas dalykas. Žmogus sako, gerai, aš pirmą tą apsirūpinsiu šitą, kad, reiškia, kad ir kas nutiks, reiškia, kad aš turėčiau bent jau kur gyventi. Vat toks mąstymas, ir tarkim, kokioje Vokietijoje jau to mąstymo nebėra, nes jie turi ten socialinių garantijų, visą kitą, jiem jau būstas nebėra pagrindinė saugumo garantija. Saugumo garantija yra kiti dalykai, ten darbas, pensija, dar kažkas, dar kažkas. O kalbant apie akcijas, investicijas į akcijas, tai vėlgi pirmas dalykas, kad tradicijų nebuvimas visiškai. Nėra tradicijų. Kitas dalykas ir pinigų mažiau turi žmonės, kurias galėtų investuoti. Ir nėra kuo pafleksinti. Taip, nes pavyzdžiui, pagal BVP vienam gyventojui, mūsų BVP vienam gyventojui yra 60% Europos Sąjungos vidurkio, finansinis turtas vienam gyventojui yra 30%, dvigubai mažesnis. Dėl to, kad reikia laiko, kol sukaupti. Taip, pavyzdžiui, Italai atvirkščiai yra. Italijos BVP vienam gyventojui 80, jau labai artimų, jau konverguoja link mūsų, bet jų turtas 120%. Čia tai, ką Čirmočiūtė skrinė ir pilis ten ir pilaitė ten, ne? Taip, šiuo tiesiog ir tai yra paveldėjimai. Taip. Tarkim, ką italų dabar anūkai paveldi, tai yra, nu, daug knygų ir visako turto. Taip. Ai, ten vila ten, vila šiandien, kažkoks namas ten Romoje ar kažkur. Ja. Tai, o Lietuvos anūkai nieko praktiškai dar. Nu, labai nedaug, ten nedaug žmonių. Tai va, tai tas dalykas, kad turto mažiau turim, lyginant su pajamom, reiškia, mes dar vis kaupiam. Taip. Bet jo gausėja, be abejo. Keičiasi kartos. Aš pagal save matau. parduoda įmonės, šiaip atsenda santupų ir taip toliau. Kitas dalykas, kad nėra tradicijų. Nėra tradicijų tikrai. Būna žmonės ir jau darantis karjeros netgi padarę ir turi pinigų daug. Saskaituoja tiesiog laiko, pavyzdžiui. Kažką investuoja nekilnojamo turtą. Paklausus, kodėl, tarkim, neinvestuojate. Ai, tiesiog neturėjau laiko, neturėjau to. Nu, nėra tokio. Čia toks yra chalatiškas požiūris savo investiciją. Į savo pinigus. Į tai, ką tu turi. Jeigu tu turi bankę, kiek aš suprantu, bankė šiais laikais laikyti pinigus yra nusikalstama, nes pinigai dabar mes infliacijai. Tai kitaip sakant, juos tikrai geriau investuoti. Taip, tai čia elementaru yra. Taip, juos tikrai geriau investuoti. Ir dar keletą dalykų yra, aišku, vėlgi iš to laikotarpio senojo, tai yra pasitikėjimo trūkumas, nes vieną žmogų tikrai sudėtinga tą padaryti. Ir turėjo irgi ir bankų krizių, ypatingai 90-ais metais, ir dar iš to sovietinio visą laikotarpį, apskritai nebuvo tų ryšių. Ir tas pažodis kredit, nuo žodžio kredere, tai yra pasitikėjimas, tikėjimas. Ir akcijos, ir investavimas akcijos irgi yra susijęs su labai didžiuliu pasitikėjimu, nes tu atiduodi pinigus visiekam žmogui, kuris, reiškia, tos pinigus tavo investuoja į visokius projektus ir tokiu būdu generuoja dividendus, tavo smoka atgal. Tai iš tikrųjų to vat, pasitikėjimo trūksta ir finansinio raštingumo. Su finansiniu raštingumu susiję, aš tyrimą dariau kaip tik, išleidžiu ir publikaciją galit susirasti. Tai nebloga. Nėra pati geriausia, kita labai gera. Rakiniai žodžiai, kad mūsų žiūrovai galėtų. Rakiniai žodžiai kokie? Mauricas, aišku, tyrimas apie ką? Stock market participation puzzle in Central Eastern Europe. Jo, kažkai, kodėl tiek mažai investuojame į akcijų biržas, aš dar netvirtinsiu, kad lietuviškai anglišai ten buvo. Bet realiai tyrimas apie tai, kodėl lietuviai tiek mažai investuoja į akcijų rinką. Tą, ką jūs paklausėte. Kodėl investuoja daug nekilnojamo turto, kodėl daug investuoja, kodėl laiko daug indėliuose pinigų papagalbę, bet neinvestuoja. Tai va čia yra tie dalykai. Finansinis raštingumas irgi tai vienas iš tų dalykų, kurių tie žmonės, kurie įsivertino su finansinį raštingumą aukščiau, jų portfelis diversifikuotas, investuoja į daug dalykų. Tų, kurių žemiausias, investuoja į nekilnojamo turtą. Ir kitas dalykas įdomus dar yra, kad į tuos instrumentus, kur gauna kažkokia mokestinė lengvata, va tą lietuviai labai greit pajunta. Mokestinė lengvata. Gyvybės draudimas arba pensijų, ten šiaip pakopo, nu, kad kažkokį gauni iš valstybės dar. Aš prisimenu, kai vesdavai kokį nors renginį, ypač provincijoje ir už scenos, jeigu prasibraudavo koks nors vietinis gyventojas, tai jis prašydavo maikės.
arba tušinukų, jeigu tai būtų kažkas partinis renginys. Na gerai, Algis toliau siautės savo klausimais, ar jūsų neplanko dežavų, skliauseliuose 2008 metai jausmas dabar girdinti užsispyrusi tvirtinimą apie mūsų ekonomikos niekaip nesmukimą, kai jį orientuota į eksportą, bet tose šalyse ne pyragai, o Lietuvos elektros kainos didžiausios Europoje ir panašiai. Žygime, tai prieš pačiam atsakant iš tą klausimą, aš norėčiau, man priminė, kaip ten iš tikrųjų yra su mūsų chema, Jonava, kas ten dar? Tie, kurie lifosa stoja. Ar jie tikrai stoja? Lifosa, ne? Jie yra sustoję. Kiek tragiška tai yra? Pakankamai grėsmingai. Ir jie stoja dėl ko, nes negauna dujų? Gauna dujų, bet jos yra per brangios. Todėl, kad lifosa gamina duje, trašas, pagrindinis ingredientas yra gamtinės dujos, savikinos, pagrindinis elementas. Tai kadangi dujų kaina yra apie 5-8 kartus didesnė nei Jungtinėse valstijose, tai trašas pigiau yra pagaminti tenais ir atsivežti, negu kad gaminti vietoj. Ir kitas dalykas yra didelis neprieštumas, nes jeigu ateis recesija, galbūt, tarkim, įsivaizduokite, vat, ir Rusija, tarkim, irgi kažkokia ten atlaisvina, pamato, kad pas ją pačią ten krizę, ten kažkaip pokyčiai ir kas, nu, tarkim, hipotetinis scenarijus, kažkas atsitinka, idėjas rautas, dujų kaina šiek nukrenta, tai dabar achemai irgi, jie prisigamins trašų žiauriai dideliams kaštais, vėliau nebeparduos. Tai dėl to jie nusprendžia nebegaminti kurį laiką. Tikėkime, kad laikiam, bet vis dėlto, kiek čia yra baisu? Nu, tie miestam pakankamai baisu, nes kol kas schemų, kokias turėjom pandemijos metu, nėra ir dabar kol kas didžioji dalis naštos finansinės tai yra palikta toms įmonėms spręsti pačiom. Ir berods dabar susuklysiu ten jau įmonių, sakykim, reikalai, bet tos kompensacijos už prastovas, jos yra ženkliai mažesnis ten iki 2 kartų, negu kad būdavo, kai žmonės dirba, plus dar nebrieštumas yra, kai jie pradeda baimintis, kad galbūt iš vis neteks darbo, gal mažins etatus ir panašiai, tai izoliuoti, tai reiškia, jo vartojimo savo labai smarkiai susimažina. Jie realiai perina į grikių režimą, nu realiai. Negalvoja tikrai apie kažkokios kelionės ten į spa ir panašiai, arba šiaip. O kiek, Algi, aš atsiprašau dar, kad tau leidus prieš tavo klausimą, kiek mūsų vyriausybė yra empatiška? Aš mačiau kažkokį lentelę, kad lockdown'o laikai, nu, pastarėjai porą metų, kad mūsų valdžia, kolektyvinė, nu, valdžia vadinkim, buvo antroji vietoj po Graikijos pagal empatijos lygį. Tai yra, kitaip sakant, labiau antroji vietoj pagal padėjimą mokesčių atidėjimo prasme ar tiesiog skatimo tavo komentaras. Taip, pandemijos metu vėlavo šiek tiek, aišku, ta parama, buvo tam tikrų, sakykim, iššūkėlių, bet tų pinigų šliukštelėta buvo nemažai. Bet, aišku, čia ten truputį kita situacija, nes ta krizė, pirmoji pandemijos, truko 2,5 mėnesių, va tokia, pagal tos mikrorodiklius. Ja. Tik tiek trumpai. Realiai, kol buvo tas didysis uždarimas ekonomikos, vėliau vasarą, mes gal tiek nejautėm, bet realiai, nes buvo dar ribojimai ir restoranas, bet tie sektoriai nėra esminiai. Visa pramonė pradėjo 100% pajėgumų dirbti ir nuvažiavo, taip toliau. Ten kiti tie uždarimai žiemą, kur buvo dar vėliau, jie nepalėti pramonės įmonių. Ten šiek tiek, kad darbuotojai išeidavo karantinuotis. Bet iš principo, ta krizė buvo trumpesnė ir tų pinigų šliukštelėta buvo, tai taip. Bet dabar situacija yra šiek tiek kitokia, nes tada mes visi sėdėjom vienoj valtyje ir Lietuva buvo tokio geriausių vietų įsitaisius, nes mums ta krizė COVID-o, jinai buvo mūsų ekonomikos struktūrai palanki. Mes turim mažai turizmo, mažai laisvalaikio paslaugų, labai išaugo krizės metu pirkimai būsto ir būsto apstatymo, nu žmonės namie sėdė. Pamato baldą senas. Tu nemažai rašė apie tai su geru humoru. Taip, o mes daug gaminam baldų, pavyzdžiui, labai daug. Mes vieni didžiausių gamintojų apsaulio apskritai esam. Ikėjos, vieni iš 5 pagrindinių tiekėjų ir panašiai. Tai mes puikiai tą pasinaudojam, plus užstrigo, pavyzdžiui, Vokietijos tiekimo grandinės. Kinija kažką sustabdo, kaštai pakyla transporto, vokiečiai stringa, ieško, kas dar gali pagaminti. O, Lietuva, žiūrėkit. Jie lankstesni, mažesni, mes taigi tuk susukom, parduodam. Tai mums ta krizė buvo ekonominė struktūra palanki. Šita yra šiek tiek sudėtingesnė, nes mes neturime jokio konkurencinio pranašumo, nebeturime netgi atvirkščiai. Lietuva labai priklausoma nuo naftos, dujų ir elektros netgi importo. Mes turime dabar didžiulį deficitą. 10% BVP išvažiuoja, 10 dalis mūsų ekonomikos išvažiuoja už importą energetinių išteklių.
Ir mes turim šiek tiek mažiau, taip tarkim, lyginant jau bendrai Europos Sąjungos, visas laivas jau išsiskiria pasaulio kontekste, nes mūsų Amerika ir Kinė dabar iš abiejų pusių takoja. Tarkim, užsakovai arba netgi prekybininkai jau žvalgosi Ameriką, Kiniją, tų pačių prekių, nes ten pigiau pagaminti. Pramonės gamybos, kiek pabrangų pagaminti produkciją vidutiniškai Europos Sąjungoje, 30%, Amerikos 8%, Kinijai 2% per metus, tai suprantate. Reiškia, mes jau tam brangesni. Ir Europos Sąjungos kontekste Lietuva yra vienoje blogiausių situacijų ir gali tapti dar blogesniai po Europos komisijos pasiūlymo, nes ką dabar pasiūlė Europos komisija, sako, žiūrėkit, yra krizė, mes paliekam visą kaip yra, bet kiekvienai šaliai leido perskirsti dalį pajamų, kurias sugeneruoja pigių energijos šaltinių gamintojai, atominė, pranė, brandulinė ir atsinaujinti, ir tą perviršį uždėtų lubas kainos. Dabar pamiršau, sakė skaičių 20 kažkiek ten centų, man atrodo, 28 atrodo, euro centų iš kilovatvalandę, gal sklistų, bet manau, kad apie tokią sumą kalba buvo. Ir tada visą perviršį perskirstyti gyventojams, įmonėms remti. Mes neturime tų pajėgumų. Uždarėm atominę elektrinę 2009 metais, nepasistatėm savo. Nu, sakau, aš kartais jau kaujai pasistatėm, bet arčiau Vilnius, bet kitoj pusėje sienos. Tai dėja nepasistatėm. Aišku, gal ir nebūtum pasistatę, gal čia nebuvo labai vienareikšmiškas sprendimas, bet neturim tų pajėgumų atsinaujinančių ir mes nelabai turėtume ką daug perskirstyti. Tai mes, bet kuriuo atveju, jeigu šalis įsiveltų į subsidijų karo, panašu, kad ir bus Europos Sąjungos, tai mes to karo nelaimėsim Lietuva, bet ar reikia suvokti. Mes pandemijų metu mes buvom turėjom geresnį situaciją. Mūsų skola buvo maža, skolinimosi kaštai maži, krizė buvo trumpa, mūsų ekonominė struktūra palanki. Pavyzdžiui, italai, ispanai turėjo remti visą turizmo sektorių. Suzuoja, tu sudaro turizmas, jiem daug pinigų reikia, mums mažai reikia skirti. Mes dėl to išėjom. Dabar jau iš kitokią situaciją mes energetiškai nesam labai, sakykime, taip šviesuliai Europos. Okay, okay. Ir mes priklausome nuo Švedijos iš tikrųjų didžiąją dalim, nes mes iš ten gauname daugiausiai importo Švediją. Numeris vienas. O visos Baltijos šalis yra sala energetikos, mes turime deficitą bendrai. Mes per metus importuojame apie kažkur trečdalį, netgi daugiau šitiek energijos bendrai, kaip visos šalis. Čia visos energijos? Elektros visos tai daugiau, nes mes ten estai turi elektros energijos skalūnus, jiems padeda šiek tiek, Latvija turi daugiau hidro. Lietuva blogiausia yra, tai jeigu taip atvirai. Tai mes esam sala ir čia yra didžiulis dabar iššūkis, nes mes tą skirtumą užpildydavom patys generuodami savo elektrą dujomis, elektrienus. Kadangi jau paminėjai atominę energetiką, tai dar prieš Algio sakant klausimą. Čia mano kaltė. Bet vis dėlto, nenoriu pamiršti, kai kurie, sakyčiau, antrosios Lietuvos žmonės apologetai sako, kad tas teiginys, kad va, čia Karbauskis ir kiti ten uždarė, prabalsavo prieš tą Hitachi mūsų potencialią elektrinę, bet tą elektrinę remiantis Suomijos kažkokį pavyzdžių ir dar kažkokį pavyzdžių, dar tuo, šiuo metu nebūtų pastatyta. Man atrodo, tai spekuliatyvu, nes jinai visai gal ir būtų buvusi pastatyta jau. Ką tu apie tai? Sunku pasakyti, tai čia turbūt balsavo gal ne tiek prieš ar už elektrinę, bet prieš ar už, sakykime, korupciją viešajam sektoriui. Aš manau, kad tas pasitikėjimo buvo balsavimas neužadaliai, nes tiesiog Lietuvos žmonės, matydami ypatingai, kiek statomas yra, tarkim, stadionas nacionalinis Vilniuje, jie nepasitikė ir turbūt gal ir nebereikalo, tai aš sakau, dėl to aš taip rezervuotai sakiau apie atominę, nes pavyzdys kitas yra Vilniaus situacija. Taigi mes turėjom turėti kogeneracinę elektrinę ir nebedeginti dujų jau praeitą žiemą. Ir dar šią žiemą netaisime. Aišku, ten sukrito tam tikrų dalykų, ten visai, aišku, kaltėje ten suverčiame kažkam kitam, ten pandemija, tas anas. Bet vėlgi pavyzdys tas, kad nuo Kauno pažiūrės, nuo Klaipėdos, Kaune Klaipėdoje konkurencija yra. Ten šilumos kaina žymiai pigesnė, ten biokūras didžiąją dalimi bedeginamas. Vilnius užsimojo valstybinę padaryti. Nu, tai padarė. Nepadarė. Tai va, taip yra, su valstybinėm ir valstybinės projektais taip yra, kad jie dažnai vėluoja, nes aišku yra biurokratiniai dalykai, visi bijo korupcijos, tada kiti kaip tik
daro taip, kad būtų daugiau galimybių tai korupcijai ir taip toliau. Nu, ir tada tas visas susivėlė procesas. Ir dabar turim Vilnių tokią situaciją, nu, tai gerai, kad dar radom kažkokią alternatyvą, mazutą deginsim. Aišku, gamtai tai yra blogai, bet bent jau kaina nužada, kad nebus gal didesnė. Bet mazutą deginti, tai žinot, čia barbariškumas. Čia geriau, kad ją tyri neišeitų pasaulyje, nes mes reklamuojam Vilnių kaip green žalią miestą. Ir dabar mazutą deginsim. Aišku, nu, šiuo metu gal, žinot, ir vokiečiai technologijos yra, žinai, gal ten katalizatoriai stovi tokie, kad ten iš vis nieks nebūtų. Gerai, pereikim prie vėl. Klausimas taip seniai nuskambėjo, kad reikia pakartoti, Algis Kiauterė. Ar jūsų neplanko dežavų 8 metų jausmas dabar girdinti užsispyrusį tvirtinimą apie mūsų ekonomikos niekaip nesmukimą, kai jį orientuota į eksportą, bet tose šalyse ne pyragai, o Lietuvos elektros kainos didžiausios Europoje ir panašiai? Na, čia priklausomai, kaip kas interpretuoja, nes tarkime, finansų ministerija, jeigu pastebėjote, vietoj vienos prognozės pateikė net 3 berods, kaip du, tai mačiau 3 scenarijus. Yeah. Nu, ir vienas iš jų buvo teigiamų augimų, du neigiamų. Tai šiaip iki šio laiko scenarijų neteikdavo finansų ministerija. Vieną dažniausiai pateikdavo prognozę. Tai kaip ir, nu, kaip sakoma, stengiamasi per daug nesigazdinti, bet tas jų scenarijus, sakykime, pateikimas, jisai rodo, kad tikimybė yra nemaža. Ir tarkim, mūsų prognozės mes užvakar tik prognozės savo išleidome, naujintas mes jau prognozuojam recesiją šiokio tokio. Tai tas yra. Ir premjerė taip pat, irgi teko jos nuomonė išgirstai, tai jinai taip pat sako, kad na, sakyti, nereikia per daug gazdintis, nes visko dar gali būti ir tai, kai tie scenarijai yra, nes viso gali būti, tarkim, jeigu Ukrainai seksis labiau, jeigu, tarkim, dujų kainos nukris labiau, bet tuo, sakykime, vidutinių scenarijų, nu, rizika yra kad bus, bet vėlgi reikia suprasti, kodėl nėra. Ta recesija yra nedidelė kaina, kurią mes sumokėsime dėl energetinio karo, kurį Rusija pradėjo prieš Europos Sąjungą dar praeitų metų vidurį, aš tau minėjau. Aiškiai, mes esam kare, nu, tai tą irgi ir kitą. Tai jeigu tu esi kare, tai galbūt tai nėra visiškai jo, galbūt nebūtų visiškai, sakykime, tie lūkesčiai pagristi, kad įsisuksim be jokių nuostolių, žinot, aš toksai, kažką nugvelbsiu nuo stalo, žinai, nebus taip, tai reikia prisimti atsakomybę. Solidarity, taip, nes mūsų sprendimai yra tokie, kad mes atsisakome, nu, neatsisakome, šiaip iš tikrųjų Rusija pati pradėjo energetinį karą. Jie pirmiau prisukinėt pradėjo ir sukėrė kainas, nes kainos sukilo dar praeitų metų spalį, pikas buvo gruodžio 21, nes užsuko Lenkijai dujas prieš pat kalėdas. O kada karas prasidėjo? Tik šių metų vasario 24. Tai reiškia, tas karas jau vyksta ir mes kaip ir, na, tikrai nekelia klupščiausime prieš Rusiją dėl trumpalaikės dabar naudos. Dabar jau akivaizdu, kad nebe. Ja. Ne, jau viskas turknys nuvažiavo, bet aišku, kažkokie tai nuostoliai, nu, jie turi būti. Aš leisiu savo pabūti Zaratustra šitoj studijai. Ir jeigu aš pasakysiu, pasitvirtins, aš su didžiausiu malonumu šitą vietą iškirpsiu ir visiems rodysiu, kas aš buvau. Po pusantrų metų, nuo pusantrų iki 2 metų, įvyks tokie pokyčiai dramatiški gerąją prasme, kad Rusija byranti ar jau subirėjusi, ar bijanti subirėjimo, ar demokratizuota, kad ir nominaliai ant kelienių ateis ir prašys ir gausim tas dujas ir naftą labai labai pigiai. Bet vis tiek nereikėtų jos imti, nes Rusija yra beprasmiška mušta korta. Aš žinokit, panašiai lažinčiausi. Ir tai? Taip, todėl, kad traukinys, sakykime, žinot, kaip tankai visame, jį apsukti, dabar sukas, matyt, kiek energijos, kiek pastangų kainuoja, kol jį apsuks, nuo Rusijos nusuks. Tai ar apskritai Rusija gali sutelkti tiek pastangų, kad atsuktų atgal? Tai viskas traukinys nuvažiavęs. Yra sutartys sudaromos. Vokietija, pavyzdžiui, kaip sako, ji mažins kainų šuolį, taip, išlygins, pavyzdžiui, darydamas su Kataru sutartys ilgalaikės. Tai jeigu tu turi sutartį su Kataru, ateis Rusija, sakys, bum bum, pasibels, sakys, gal mes jums galime vamžių dujų 3 kartus pigesnių. Vokietija sakys, bet mes su Kataru jau sudarė, atsiprašom, mes nieko. Gal jūs ateikite, Rusija sakys, po 5 metų. Taip. Tai bus. No. Ir jie ateis ir jie bus visai kitokie Rusai, tikėkime. Vladimiras Cekunovas. Kasgi laukia Lietuvos verslo su tokiamis itin didelėmis energetinėmis išlaidomis? Vyriausybė siūlo pasiveršti diržus, bet čia nelabai koks siūlymas, kai išlaido šoktelio 5 kartus.
Tai, kaip minėjau, jeigu įmonė yra, kurios jau tiesiog produkcijos kaštų didžią dalį sudaro, tarkim, gamtinės dujos, tai išeitis turbūt optimaliausia ir yra tokia kaip Achema. Tai tiesiog pristabdyti veiklą ir tada valstybės užduotis yra užtikrinti testinumą įmonės, kad kai dujų kainos sumažės, kad ne vėlgi pradėtų veikti. Nu, kaip pandemijos metu, pas metu, kaip sakyt, negali stengtis vykdyti veiklos, jeigu, tarkim, žmonės pas tai nesirenka, tarkim, kažkokį ten organizuoja kino teatrus, ten pačių pirminių, ypatingai pikinių laikotarpių. Nu, tai tu gali veikti, bet tai pas tai turbūt neįs labai daug žmonių. Tai čia panašiai, pas, ne, tu negali veikti, nes tiesiog tu esi nekonkurencingas pasaulinė rinkoje. O subsidijuoti gamybą, nu, tai nėra galimybių, nes tai čia būtų milžiniški pinigai. O į kitoms įmonėms vėlgi turėtų būti paramos mechanizmai susidėlioti, čia galbūt ir vėluoja šiek tiek mūsų vyriausybė, tam, kad tos įmonės galėtų pratemti tą sunkų į laikotarpį, tai vėlgi išbandyti būdai. Mokesčių atidėjimas, pavyzdžiui, gerai padeda, aiškiai, kitų būdų. Tiesiogiai kainą riboti aš nelabai būčiau linkęs tokį pasiūlymą, nes tai gali sumažinti paskatas ir mūsų tą šviesų rytoj šiek tiek nukelti. Vat kaip pavyzdys, kaip ne, vat keletą įmonių, vat tarkim, ką jos daro, aiškiai, kai tu gauni spyrį į minkštą vietą dėl šaugus, tai tu pradedi galvoti, pradedi daryti kažką. Tai vienas dalykas taupyti. Taupimas Lietuvai reikalingas. Jis, kaip ne, mes iš Lietuvos dabar išduojat po 3 milijardus. Nu, po milijardą kas mėnesį iš mūsų išvažiuoja. Tai, aiškiai, vis tiek būtų logiška sutaupyti, nes tarkim, gyventojas, tarkim, gyvena, mėgsta gerti kokią nors mineralinį vandenį. Ne, mineralinį vanduo kaina pabrangsta 10 kartų, tu turi mažiau pirkti, nu, tiesiog, nes kitaip tu subankrotinsi visą šeimą. Tai čia panašiai, aiškiai, tu turi taupyti, tu turi ieškoti kitų alternatyvų. Vat keletą įmonių, kaip minėjau, perina, pavyzdžiui, nuo gamtinių dujų prie naftos dujų, kaip pavyzdys. Kitos įmonės staiga įsirengia, tarkim, kažkokias efektyvumo sistemas, kurios leidžia sutaupyti energiją. Trečios investuoja į saulės energiją, vėjo energiją. Savikaina ten 11,8 euro centai už kilovatvalandę, tai apie 5, 6, 7 kartus pigiau negu rinkoje. Tai tas visas virsmas jis turi vykti, tai vat, ir tą virsmą skatina, vis tiek tam tikras pakilimas kainų turi. Bet aišku, jeigu tai yra tsunamis, kaip vat minėjo, Algis. Tai be abejo, Vladimiras, taip, ta parama, jinai vis tiek turi būti, nes kitu atveju prasidės tai neigiami procesai ir įmonės gali pradėti atleisti darbuotojus bankrutuoti. Tai vat mano toks būtų receptas, kuris pataikytų mano supratimu į aukso vidurį. Nes jeigu mes, kaip kai kurie politikai siūlo, nu, neslėpsiu, prezidentas, tarkim, mūsų siūlo 24 euro centais fiksuoti, tarkim, kainą. 24 euro centai tai nėra didelė kaina, šiaip ir daugumai verslų. Ypač, kur nėra ten labai ta energijos. Tai jie tikėtina, kad tiesiog veiktų, kai veikia ir nelabai ką ir darytų. Tai va tas nebūtų labai gerai. Okay. Atsiprašau. Čiaudėjimo pauzė. Į sveikatą. Čiaudėjimo pauzė. Atsiprašau. Gediminas. Ar jums netrodo, kad darbo rinka išsigimus, kai ant vieno darbininko trys viršininkai dirbantis iš namų? Ar nei... Gerai, pradžioj šitas? Nu gerai, visi klausimai jo. Ar neiname tą linkme, kad profesionalus darbininkas gaus dvigubai užsamdomą viršininką ir tik nereikia prisidengti automatizaciją ir kitais panašiais dalykais? Nereikia, sako. Okay. Šiaip, jeigu taip pat nelabai supratau to klausimo teiginio, kad trys viršininkai nuotoliu ir vienas darbininkas. Man atrodo, kad esmė yra klausimo, Gedimino, ar neiname tą linkme, kad profesionalus darbininkas gaus dvigubai daugiau užsamdomą viršininką. Konvergencija šiaip vyksta labai didelė pajamų, va čia yra gal gero žinia, va jeigu socialinė atskirtį buvo tikslas mažinti ir lozungų labai daug buvo politikų, tai dabar ta atskirtis labai mažėja smarkiai iš tikrųjų. Nes tiesa, aš dvigubai daugiau nuo savęs pridėjau, gal Gediminas turi minį dvigubai mažiau, čia aiškiai spausdino klaidais, tiesiog neparašė, gaus dvigubai mažiau užsamdomą darbininką, aš nežinau, Gediminai. Tai... Aš supratau, kad darbininkas gaus daugiau, ar nebus taip? Ar kaip kontekstas čia? Yra darbo rinka išsigimus, kai ant vieno darbininko trys viršininkai dirbant iš namų. Čia sunku pasakyti, kodėl jie turėtų būti trys. Ar tikrai tiek yra? Nemanau, kad tiek yra. Gal tik taip atrodo, kai iš namų dirba, gal kažkaip kitai apsirengia amplua. Na, jeigu mes tikėsim, kad mūsų valdo kažkokia jie, tai mane vienas valdo. Ne, aš kaip tik sakyčiau, šiaip statistika, ką rodo, tai eilę metų jau Lietuvoje atotrūkis atlyginimai jisai mažėja, nes sparčiausiai atlyginimai auga mažiausius atlyginimus dirbantys žmonės. Gal tai šiaip pristabdė. Taip, nes tas skirtumas jisai mažėja, iš tikrųjų. Nes tai yra didžiulis, dabar jeigu minimalų algą, žiūrėkit, kalba eina.
Lietuvos bankas siūlo minimalų darbo užmokestį kelti 19%, dabar jau kažkaip mačiau net numigravo 21%. Tai žinai, indekso požiūrį mes gerėjom. Ar čia visai taip, kaip netalėtų? Taip, dar gerėjom dėl to, kad užimtumas didėja, tai ta atskirtis jinai nemažėja. Okay. Gytis Tautkevičius klausė, klausimas apie investicijas. Kaip gaunama graža iš investicinių fondų? Ir kodėl lietuviai bijo investuoti į fondus ir akcijas jūsų nuomonė, nes investuojančių procentas labai mažas. Antrą dalį mes apšnekėjom labai sočiai, bet pirmoji dalis, kaip gaunama graža iš investicinių fondų? Tai dvi dalys. Viena dalis yra iš dividendų, kurios sumoka įmonės. Tai yra vadinėjant tą dividendą, jo, kasmet ir jų, vien tik jų metinė graža iš dividendų akcijų rinkose šiuo metu netgi joms pakankamai brangioms esant ir siekia apie 4-5%, tai yra žymiai geriau negu kad nulis indėliuose bankų. Ir kita komponentė yra kapitalo prieaugis, tai yra kiek pakyla kaina rinkoje. Akcijos tavo. Taip, akcijų rinkoje. Taip, bet čia yra didelė klaida, ką daro daugelis, aš dabar noriu pristabdyti. Tas indeksas, jisai neįtraukia dividendų. Jis dažniausiai yra price index, yra total index ir price index. Dažniausiai sekamas yra price index. Tai jis neparodo visos grįžos. Tai aiškiai, jeigu pamatote akcijų, pavyzdžiui, indeksas, va, jūs būtumėt nusipirkę ten už 100, o dabar akcijų indeksas yra 200 ir va, ten tarkim per 10 metų jūs paauginę du kartus investicijas. Ne, daugiau nei du kartus. Nes jūs dar gavo dividendus. On top to. Taip, tai yra total price index, bet jisai labai retai tas skelbimas. Tai tie tokie standartiniai yra price index. Aišku, jeigu būna įmonių nemoka dividendų, ten visokie startupai ir taip toliau, ten kur kažką tai mokės, ten nuostolis generuoja. Nu, bet yra tokių, kad akcijos tiesiog... Sakazmas čia gal ne vietoj, nes tiesiog, būna tokių, okay. Taip, būna normalu, tai tiesiog, kad tikisi žmonės, kad kažkada ateity šviesus ir tojus ateis ir pradės mokėti, bet būna tų akcijų, kurios moka labai didelius dividendus. Tai vat, jeigu, tarkim, asmuo irgi vat, ieško investicinių galimybių, tai darys netgi kolegų. Būna, pavyzdžiui, ten sakai jiems, kad gali būti korekcija, tarkim, rinkos, šiek palūkomas kyla, visai kitai sako, man nesvarbu, sako. Aš investuoju ir aš tiesiog noriu gauti dividendų gražą. Man paimės tokį daugiau tas įmonės, kurios moka dividendus ir kurios ten, kokios Coca-Cola's ir panašiai, kur ten moka ištisai, nes nu, jos ten nelabai keičiasi, ten tos tiesiog geria ir geria žmonės. Pavyzdys. Nesvarbu, aš tik parodžiu bendrąją prasme, bet jo, ir aš galiu savo, čia irgi šiaip ir tas įėjus rinkas, taigi tos bendrovės mineralinius, tai jo, viską supirkia Lietuvoje didžiai dalį. Tai va, ir realiai, tai tada tiesiog ta dividendinė graža irgi yra pakankamai ženkliai, tai tą irgi reikia turėti omenyje. Ir dar papildomai dažniausiai paauga ir ta vadinama kapitalo vertė, aiškiai, kainai rodo, kokią kainą tu galėtum tikėtis gauti už savo akcijas, parduodamas ją rinkoje bet kai akimirką. Tai gali bet kai akimirką iš to akcijų atsikratyti, jeigu tu reikia grinųjų pinigų. Labai greit gali parduoti. Vienas, du, ten per didinęs maksimum suvaikšto pinigai ir turi grinuosius pinigus. Good. Glock 19. O tai Nikas gražus čia pas mumis. Daug žmonių rengiasi saulės elektrinės. Jūsų nuomonė, ar artimiausiais metais keisis saulės elektrinė pagamintos elektros saugojimo sąlygos, ar blogėjant ekonominiai situacijai gali prastėti? O, čia gilus klausimas. Yra daug nepatenkintų žmonių, nes tam tikrų iššūkių be abejo kyla ir mūsų operatorių elektros, nes tas bumas visas atsinaujinančios energijos visiškai reikalauja skirtingų arba kitokių viso tinklo balansavimo mechanizmų. Nes jeigu tu turėdavai anksčiau stabilius gamybos, sakykime, ten atominę, vanduo, dujos ar mazutas buvo elektrėnuose mazutą degindavo didžiai laiko dalį. Tai vienas dalykas, jeigu kiekvienas atskirai gamina namūkis, gyventojas ar įmonė, tai visiškai kitoks balansavimas. Tai iš tikrųjų, negaliu sakyti, gali būti visko, tai čia yra viena iš tų rizikų, bet čia jau turbūt reikėtų jau energetikos kažkokio tai žmogaus klausti. Bet gali būti visko, aš tik tiek galiu pasakyti. Okay. Bet kitas dalykas, ką aš noriu akcentuoti, kad ta viena jau kaip savikaina. Jeigu atsimenat, dar būdavo diskusijos prieš porą metų, prieš 3 metus, ar jau čia apsimoka dabar, pavyzdžiui, saulės, vėjo energija. Tai dabar rinkos kaina yra grubiai, nu, tarkim, jeigu netėjimus vasaros vidurkį, tai turbūt iš nevienės grupųtį visiškai buvo kosmosas, tai 40 maždaug euro centų už kilovatvalandę rinkos šią kainą. Tai savykina yra 8 centų, 11 centų jūsų. 4 kartus pigiau yra pasigaminti savo energiją, negu kad... Gerai, šiandien, tarkim, aš turiu kapšą pinigų
Ir tu matai, mano čia būstas, taip, stogas tiesiai į pietus, į saulę. Taip. Ar dėtis man saulės bateriją ar ne? Grubiai, dabar staigiai. Vertinant dabartinės kainas, tai taip, kuo greičiau, tuo geriau. Per metus maždaug atsipirktų. O daug maž įvertinus, kaip galėtų klostysis situacija? Iš šių dienų pozicijos, orakulinant. Ateities sandoriai sufleruoja, kad tos kainos išliks dar porą metų aukštos. Tai reiškia, man reikia statyti saulės bateriją. Jeigu tai yra galimybė, nes daugeliu atveju galimybės nėra. Pavyzdžiui, nori sakyti, nuotolinė elektrinė saulės, tai... Aš turiu čia gerą šlaitą. Tai gali įsigyti jau tik tais 2014 metams pradžioje. Aš turiu gerą šlaitą tiesiai į pietus ir aš turiu šitam pasatą, aš galiu ant stogo pasatyti taip, dar taip, kelias eilės. Taip, labai gerai. Tai statau tada. Tai aišku. Tai viskas sudaro kainu, laidą, paskolinam. Ne. Turiu Glock 19 turi dar klausimą. Kada ir kodėl grius Rusijos ekonomika? Žinoma, jei išlieka prielaida, kad karas tęsiasi, Putinas išlieka valdžioje, išlieka dabartinės sąlygos. Mes daug apie tai kalbėjom, bet nekalbėjom šitų Glocko sąlygų. Jeigu išlieka prielaida, kad karas tęsiasi, Putinas išlieka valdžioje, išlieka dabartinės sąlygos. Nu? Tas griuvimas toksai santykinis, nes gali ir išvirti kaip varlė, du scenarijai, bet kad Rusijai blogėja situacija, tai faktas. Čia ta metafora varlė nejaučia, kad jį verda ir po to nėra jėgų, kai jinai užvirė. Taip, nėra, o ten Rusijai išvirė, tai ten, žinot, ten duonos ir žaidimų didžiai dalį žmonių reikia, tai ten Rusija ne tik žaidimą, bet cirkai visi pilni. Tai iš tikrųjų, bet Rusijos ekonomika važiuoja žemyn labai smarkiai. Tai bet klausimas, tai čia faktas ar tai yra, pasieks. Yra daug spekuliacijų, kad va, čia vakarai, nu čia kalbant apie tuos jau kito pobūdžio žmonės, jie sako, va, vakarai čia šovė savo į koją, Rusija čia tuoj susijungs su Kinija, su Indija, su kaip ta Brazilija, kaip tas Brel, ne Brel. Gerai, kad Brazilija to tą žinotų. ne, Brazilija, ne, tas Briksas, bet jo. Ten neturi nieko bendro, nu ko, tai tik susirinka vieną kartą, pavalgo ir susiskiria ten. Tai gerai, atsakant į klausimą. Rusijos situacija ženkliai prastėja ir tą rodo, jie neskelbė daug statistikos dabar, jie daug neskelbė, bet jie skelbė kažkodėl vis dar biudžeto surinkimo statistiką. Ten su ministerija skelbė, nes tai kažkas su kultūrino ir neuždraudė skelbti. Ir ten situacija labai prasta. Liepos ir rugpjūčio mėnesiais jau yra minus beveik 25-30% kritimas, o metų pradžioje buvo plius 60. Dėl to, kad jie sudarė tą energetinę karą prieš pradedant Ukrainos karą. Ja. Tai iš pradžių gavo daug pinigų. Realiai į karą finansavo vokiečiai ir kompanija, didžiai dalinu. Tas yra tiesa. Sakym, karo pradžia galbūt. Pradžia, taip, pradžia. Ja. Pradžia, viso ne. Tai va, dar ir klausimas. Jeigu ir Rusija modeliavo energetinį karą blitzkriegui. Galvoj, blitzkriegas užimsim ten per ne, 3 dienas, 3 savaitės, gal 3 mėnesius. Užimsim, kiek mums reikia. Vėliau truputį pavirs situacija. Kai jau mums prastė situacija, tada mes nu, kažkokiu gal nuolaidą ar ką, ja. Ten atiduosim kokį Kievą ar kažką, pasliksim ten Charkovo Odesą ar kažką, ja. Kažką ja, ja. Prigalvotų ir vėl kažkaip prasisuksim. Bet nepavyksta tas dalykas, ten užstrigo, blitzkriego nėra, o Europa, kaip minėjau, nusisuka tanklaivis ir vidaus ekonomika pradeda smaugti, nes Rusijos, grubiai tariant, iš energetikos biudžetas gauna apie pusę tik pajamų, kita pusė iš ne iš energetikos. Ja. Ir ten situacija yra tragiška, absoliučiai. Jeigu automobilių gamyba Rusija 95% yra sunkus. Čia neįtikėtinis skaičius, sunku patikėti, kad taip gali būti. Tai jie ką, jie dabar tas pajamas, kur gavo per teklinės, jie dabar dar kažkiek susidijuoja tos darbuotojų prastovas, visą kitą. Bet į bendras biudžetas jau kai smunka 25%, tai ką jie darys? Iš kur jie gausi? Jie kapitalo rinkų prieigų neturi, jie negali pasiskolinti iš užsienio. Kinija gal paskolins? Ar jai reikia to? Kinija jau mato priešo lavoną plaukiantį, beveik, o priešas yra Rusija, šiaip jau. Jie paskolins, aš manau, gali paskolinti, bet labai už tokias sąlygas. Labai kiniškai. Kiniškas sąlygas. 10 metų dujų ten labai pigiai ir taip toliau. Taip. Jau nu, įsivariusiai kampą, o ir už energetikos, kas keista buvo, jie jau gavo mažiau pajamų. Nu kaip, nieko keisto, nes naftos kaina Rusija, ką gauna, yra mažesnė. Urals neftos, nes vengia pirkti vakarų šalių bendruomenės, tai yra įmonės, reiškia, Rusai turi vežti ten aplink pasaulį, dar ten priprašo nuolaidą ir Indija ir Kinija perka. Tai jie užspaudė Rusiją, va čia draugai naujo pažinsi. Kinija sako, mes pirksim tavo naftą, bet tu man nuolaidą, kad ten yra trečdalis kainos. Tai gerai, trečdalis pigesnį pirksim, tai va taip ir perka, nes perka, ne su pagrindinės įmonės neperka Kinijos, nes bijo patirk sankcijas, perka tokios, nu, haltūriškai, tokie, jie tokios, ir reiškia, ir gas gaunasi,
kad Rusija, ir Rusija iš naftos jau mažiau gauna gerokai, iš dujų dar gavo daugiau, bet dabar kaip patys užsuko visiškai, kaip tu gausi pajamas, kaip pats užsukė ir negauni. Ir anglis ten irgi sudėtinga, tai, va, tai ir praktiškai iš to mažiau gauna, o ne iš naftos dujų, tai važiuoja žemyn. Tai va, Rusijos tokia yra situacija. Ir klausimas, kiek jie atlaikys, iš tikrųjų, čia įdomu, kaip jie kitų metų biudžetą formuos, čia yra įdomus klausimas. Nes jeigu bus planas, kad kris minus 20 pajamos, tai o jie neuždengs skirtumą, jie negali pasiskolinti. Ir jie Putino bent jau, Putino asmenyje išlaiko tokią liguistą, schizofreninę savitvardą ir šaltumą. Tarsi viskas būtų ok. Normalu. Tai jeigu tu nebeturi ką parasti, tai viskas nėra normaliai šaltai. Jeigu srovė tave neša, žinai... Turint omeny, kad jeigu mes tikėsim to, kad Putinas visiškai nesigaudo internete ir ne, tiesiog neatsiverčia, neskaito komentarų ir viena iš priežasčių, dėl ko jis taip apsišovė su ukrainiečiais, kurie neva turėjo sutikti su gėlėjom. Visas žvalgybos krachas. Tai turint omeny tą, gal jis tiesiog net ir dabar nesupranta, kas vyksta pas jau. Gali būti, kad sunku pasakyti čia iš tikrųjų, ką jau jis galvoja, bet galbūt ir kažkiek yra tas suvokimas, kad aš manau, kad tas planas jis šiaip buvo neblogas pradinis, bet jo gyvendinimas, šiaip ekonominiam fronte Rusija geriau sekėsi, sakyčiau, bent jau pradžioj, bet viskas sugadino Putino ukrainiečiai, čia reikia jiems dėkoti. Nepavyko blitzkriegas, viskas, jie neturi svertų, ką jie gali, pavyzdžiui, dujų rinkoje. Kaina. Kas turi dar nutikti, kad jinai pašoktų? Na, kažkokiu ventiliatorius pastatys, šalti kokią pusę Europoje, vadinti, nes jie jau užsukė viskas, jie užšaudė visus šovinius. Nafta dar gali kažką prikviesti, bet nafta gali bandyti. Žiemą, manau, prieš kalėdas jie gali kažkokiu tai fokusu imtis, kad pakelt kainą. Bet kariniam irgi ką jau kažkaip nelabai ką gali pasidaryti. Jau dabar turbūt minimum, ką gali išsaugoti banditai Krymą. Jau čia, taip sakant, nu, maksimum jiems. Jau manau, kad ta Ukrainos visa dalis jau ir tą 14 metų, tas gabaliukas Donbaso, kur buvo, jau manau, kad jau viskas, aš nu, bent jau mano asmenio jau be šansų. Tai jie jų derybinės pozicijos yra itin prastos. Ekonomika irgi šaudė visus šovinius, dujas užsukė. Ką jie pagrasins, kad užsūks dar, nu, nebėra užsūks, nupjaus, žinot, dar gali pagrasinti. Na, pajungs naujoms ir tada užsūks. jo. Edvinas Taišiūnas, žinau, kad Oraklų akcijų rinkose nebūna, bet jūsų nuomonė, ar rinkų korekcija jau įvyko, ar bus dar didesnė rinkų korekcija prasidėjus defliacijai, jei ji dar neprasidėjo? Įvyko korekcija, gali būti dar visko, nes spalio mėnuo dažniausiai toks būna kritinės periodas akcijoms, kai grįžta žmonės, pamato, kad ruduo ateina šalta, supykia visi, pradeda darytis ir taip toliau. Tai gali būti kintamuo daug labai, bet defliacija kaip tik, jinai pakels akcijas. Pakels dėl to, kad palūkanos tada važiuoja žemyn vėl. Ir lūkesčiai šiaip yra. Pavyzdžiui, pažiūrėti lūkesčiai, tai Amerikoje JAV tai yra palūkanos turėtų aukščiausios maždaug kovo balandžio mėnesį būti ir po to rinkos tikisi, kad jos pradės leistis. Reiškia mažins. Ir aš įtarčiau, kad euro zono netgi turbūt vėluos, tai gali ir eurą sustiprėti kitais metais, ypač kad mažės ta Rusijos gal rizika. Taip, kad aš labai pesimistas nebūčiau didelis, bet atsargiai reikia būti, aišku, ypač artimiausiu metu. Vėl Glock 19 klausia, ar galėtumėte pakomentuoti straipsnėje Klaudijaus Manioko išsakytą teiginį, cituojant, Lietuva nuolat rodo save pasauliui kaip valstybė, kuri tuo įsitrauks į karą su Rusija ir tai blogina mūsų ekonominę padėtį, citatos pabaiga. Čia vėlgi trumpalaikės ilgalaikė turbūt nauda ir kaštai, tai trumpoj laikotarpiu turbūt tektų sutikti, kad tai yra daugiau kaštai ir neigiamas dalykas, bet jeigu tai atkreipia didesnį dėmesį visuomenės ir vertybinė prasme iškelia mus kaip na, vienais tokiais lyderiaujančia šalimi, tai gali galbūt atnešti tam tikrų dividendų. Štai ką aš sakau žmonėm, bet čia nebūtinai mes esam teisūs, čia laikas parodys. Dabar jau... Bet matot, čia irgi čia toks klausimas, kai, tarkim, 20 metais, kai buvo irgi, mes labiausiai nukentėjom, mums buvo įvestas embargas. Taip, žmonės pamiršta apie blokadą, aš gerai atsimenu. Blokada buvo, taip, nes Latvijos nebuvo, jie nebuvo paskelbę. Jie tai jiems buvo lengva plaukti į farvaterį, ir kaip jiems dabar lengva atsisakyti 17, dabar jau 16 plus Kiniją, ir jie dabar Latvijos, tai pasiekė mūsų pėdom
pusės metų ar kiek čia. Taip. Ir tikėtina, kad kiti irgi pasakys, mes visai buvome mes, ne? Mes buvome visai kitesni. Tai kažkiek taip, tenka sutikti ir ypatingai iš verslo pozicijos žiūrint, tarkime, su Kinija, pavyzdžiui, tas buvo toks gal, sakykime, aštresnis, bet mums, sakyčiau, visgi labiau sekas, nei nesiseka, taip. Nes dabar vis daugiau šalių, matot, kaip sakyti, seka mūsų pavyzdžių ir jeigu istoriškai po kokių 50 metų ten, kur mes nuėjom galbūt ir, kaip sakyti, kaip sutrumpikėm dilgrės iššokom, daug kas sako ir aš dalinai sutikčiau gal savo nuomonę, bet jeigu daugiau tų sušok žmonių ir aiškiai ir mes tokie kaip ir, nu, lyderiai pasidarysim vertybinę prasme, tai jau nebeatrodys tikrai blogai, atrodys gerai. Būtent. Tai va tą galbūt kaip tik mums reikėtų tada nustot blaškytis, jau padarai, jau tada sprendimą, čia nereikia gailėtis. Sutinku, ne. Ir jau tada ir savo neturėtume nuvertinti ir vadinti durniais tų, kurie skeptikai yra šito požiūrio, tai čia aš vis laik už tai, kad dvi Lietuvos nesipeštų, arba peštųsi kuo mažiau. Taip, bet kas jau, vat, pavyzdžiui, Vokietijos tas pavyzdys, irgi Vokietija labai jau buvo tokia į kitoj, tarkim, barikadų pusė, ypač su Rusija. Ne? Ja. Vieni sakė, kad tik gačia jau rizikos, gačia ką, ypač po Krymo, po Sakartvelo, ten tų visų konfliktų panašiai, nunuodimai, ja. Navalino, visi atėjai, viską. Ir Vokietija tokia vat, buvo tokia, nu mes vat, visiems geri norim būti, bet vat, tai vat, visiems geras nebūsi, nes pasaulio tvarka, kurią jie galvojo, kad jinai bus, kai visi gyvensim draugiškai gražiai ir Rusija susikonverguos su vakarais, bus demokratiška, federalinė, ką kalbėjom pradžioje, jinai neįsipildė ir dabar, matot, jau jų politikai krenta kritikos strėlės didesnės. Tai mūsų, sakyčiau, taip mažiau pyksta. Daug, pavyzdžiui, komentarų, aš pažiūriu Financial Times, tai ten jau sako, kad brave Baltic States. Jo, nes, nu, reiškia, drąsios Baltijos šalis, nes estai ten lentelėje toj pirmauja vienam gyventojui rėmimui Ukrainos. Taip, ten magiškis tas. Jie kaip visada pagražina tos skaičius, bet faktas, kad jie pirmi. Tai čia tas yra. Po to mes ten irgi su ta Kinijai ten tos ūksus patampom visą kitą ir ten su Baltarusija labai viską, tai tas gal ir gerai. Nu, čia vėlgi tas magiškas žodis, ilgalaikiai perspektyvų, žiūrėsim, kaip ten bus. Taip. Aš turiu stiprų hančą, kad mes teisingai darom. Augustinas Gailiūnas nepaiso mano prašymų rašyti glaustai klausimus, bet vėliau nematė vis tiek ačiū. Aukštinai, skamba taip. Sveiki, įdomi jūs nuomonę apie Olego Šurajevo kaltinimus lietuviško alaus gamintojams, kad jų alus vis dar randa kelią į Rusijos rinką ir jie neva apie tai žino. Gamintojai teisinasi, kad tai paralelinio eksporto problema ir jie tuos kanalus uždarė. Ar tikrai manoma tokioms įmonėms neužkirsti tam kelio anksčiau laiko? Ir kaip manote, kas mums yra naudingiau, ar boikotuoti gamintojus, ar verčiau kelti viešumą logistikos įmonės, per kurias galimai tiekiama produkcija į teroristinę šalį prieš gamintojų valią? Augustinas pats atsakė savo klausimą, bet prašau. Na, aš visgi ekonominę, sakykim, tą prizmę, jeigu plačiau žiūrint, tarkime, tai mes turim tokias visiškai ekstremalias valstybės, kaip Kuba, pavyzdžiui, Šiaurės Korėja, Venezuela ir toliau, tai ne viena iš jų nėra visiškai nutraukusi ekonominių santykių su vakarais. Ar tiesiogiai, ar netiesiogiai, vis tiek dalis tų prekių kažkaip papuola. Ir Rusija pati net agresyviai sako, ir Baltarusija dabar pradės paralelinį importą. Ką tai reiškia? Reiškia, jie yra muitų sąjungoje. Jie patenka, tarkim, Kazakstanas. Tai į Kazakstaną visiškai galima vežti prekes. Ir aš sakyčiau, netgi reikėtų. Dabar, kodėl mes turėtume Kazakstaną, iškikim, atjungti? Aišku, tai toks jau politinis gal klausimas, bet kaip sakyt, juos sustumti visus prieš jų valią į vieną gal kurpalį irgi nereikėtų. Nu, vien dėl to, kad Kazakstanas priklausomų sąjungą gal galėtų išstot. bet jie, jeigu išstos, tai jie tikrai to nepadarys greitai. Tai vėlgi mes Kazakstaną vežam, nuo Kazakstano patenka jau negali žinot. Tai galbūt to, sakykim, susiskaldimo viduje šalies gal reikėtų kaip tik dabar vengti šiek tiek, aš taip sakyčiau, ir tokių vat kaltinimų. Taip, kitas dalykas, aišku, jeigu tu ten gamini kažką Rusijoje, tai būna tų atvejų. Tai čia jau kitoks. Čia jau Matijošaičio atvejs, kiek aš suprantu. Čia jau toks, sakykim, jo, čia jau už ribos. Jo, bet jeigu ten patenka kokia prekė, arba kažkas veža, transportuoja, tai nepulkime kraštutumus. Nes vis tiek vež kažkiek, nes bendras importo iš Europos Sąjungos į Rusiją srautas sumažėjo 60%, bet netgi atšoko, gal bijau pasakyti. Aha. Tai reiškia, grubiai pusė, tarkim, tai pusė vis tiek liko. Ir nėra net sankcijų daliai, supranta, tai irgi nereikia gal perlenkti lazdos, pavyzdžiui, maisto produktai, ten, aišku, Rusija pati vedus yra, bet ten medikamentai, dar kažkas, tai
to judėjimo kažkiek vis tiek bus. Esminis dalykas - neapriboti visiškai tą importą į Rusiją, aš taip sakyčiau, bet apriboti tą esminį importą, kad Rusija pati negalėtų iš to importo gaminti savo šalyje, kad tuo požiūriu jie pajustų tą, vadinamą, Rusijos deindustrializaciją, kad vyktų. Bet čia yra esminis dalykas, kad jiem pradėtų, vat, kaip automobilių pramonė. 95% krenta, režimas netenka pajamų, o jeigu ten vieną kitą laus nusiperka, tai žinot, nu, visą esminio... Savo kaitinę masą, kad vyktų. Jo, jo, tai aš taip sakyčiau, žiūrėčiau gal tai pragmatiškiau, per daug jau nepelnikiamus, taip Lietuva iš tikrųjų viena iš tokių labiausiai nutraukusių santykius. Vertybiškiausia. Taip, taip, taip. Ir tai yra, manau, kad gerai, bet 100% nebus, tai nereikia to tikėtis. Netgi aš stebėjau, kaip tik pradžiau Šiaurės Korėjos importą iš Europos Sąjungos, ten buvo, žinau, kaip 40 milijonų. Tai nežinau, yra, ką tiksliai importavo, bet kažką vis tiek reiškia. Yra įdomus momentas, ja, kuris turėtų sukelti kognityvinį disonansą, ja, antrajai, vadinkim, Lietuvai, kuri labai peikia mūsų užsienio politiką. Ir kuri labai linkusi palaikyti Ilarionovą kaip trumpistą, nors jis toks nelabai ir yra. Ir Ilarionovas yra būtent tas, kuris dar tada pasakė, kad Lietuva yra vienintelė tikra vakarietiška valstybė. Štai jums ir prašom. Algis Kiauterė jau vėl pas mus turi klausimą. Ką manote apie paslaugų centrų ateitį Lietuvoje ir ar jie yra tik absoliutus gėris? Be neblogų darbo vietų, kitas poveikis kaip IT, apskaitos, kitų specialistų susirbimas ir kainų sukelimas, kai kitos įmonės nebeišgali nusamdyti, jų trūksta, pučiasi nekilnojamo turto kainos, kamščiai mieste, etc. Padrikai suformuota, bet kaip nors. Kurie procesai turi tam tikrų šalutinių poveikį, bet aš manau, kad jie tikrai vaidina, ir vaidino ypatingai, ir tebe vaidina labai svarbu vaidmenį, nes tiesiog jie, matot, tas pasiūlos ir paklausos yra tam tikras užburtas ratas. Nes jeigu nėra daug darbuotojų tam tikros specialybės, tai ir įmonės dažniausiai vengia eiti tos miestus, regionus. Tarkim, pavyzdžiui, visą pagalbą Klaipėdą. Ten nėra užsisukęs tas, sakykime, varikliukas, o Kaune jau irgi užsisukęs. Tai Kauna eina. Tai mes turime Vilnių ir Kauną, kurie jau... Taip, bet pradžią tą davė paslaugų centrai ir dabar dar taip yra. Tai jie laiko tą, sakykime, darbuotojų tokia rezervinė, sakykime, kaip čia lietuviškai pūlas, nu, rezervinė tą, sakykime... Talpa. Stalpa jo rezervinė. Delfi išvestų tanką. Tanką jo galima, tanką gal nereikia dabar šis sakys gazdintis. Talpa geriau. Ir, reiškia, iš tos talpos, iš kitos įmonės, kažkokios ar inovatyvesnės, ar kažkokios tai didesnė pridėtinė vertė kūrinčios, jos gali tos žmonės, negu paimti, nes jie visi kažkur jau sukasi arti to. Ja. Tai žymiai geriau, kad sukasi čia, negu kad suktusi kažkur užsienyje, arba kad suktusi kažkam sektoriuje visiškai kitame. Tai tada tas atotrūkis didesnis. Tai aš manau, kad poveikis teigiamas. Aišku, didina tas kainas ir taip toliau. Gerai. Tai čia kita tema. Vitalis, pasimuliuokite, prašau, kaip jūs elgtumėtės ir kaip patartumėte elgtis vyriausybei bei Seimui, norint kaip įmanoma teisingiau sudėlioti planą bei atlikti sprendimus dėl artėjančios žiemos bei tikėtinai ir sekančiais metais būsinčios krizės. Tai yra infliacijos, išaugusios energetikos, vandens bei šilumos kainų, sunkios verslo padėties bei armijos bedarbių bei skolininkų, kurie atsiras dėl aukščiau paminėtų priežasčių. Ačiū. Mane stebėdavo visą laiką tas fenomenas, kai lietuvis kalba, jis niekad nesako žodžiu bei arba tat, bet kai jis pradeda rašyti, ištisai. Gerai. Ačiū už klausimą, Vitalija, puikus klausimas. Taip. Puikus klausimas, tai gal pirmas dalykas nuo komunikacijos pradėti, vat, kas buvo prieš tai paklausta, kad nereikia tokių labai perdėmų optimistinių lūkesčių, aišku, nereikia gazdinti, bet labai perdėmų optimistinių lūkesčių nereikia sukelti, nes kaip maniau, tas situacija yra tokia, kad turime energetinį karą su Rusija, turim dar kitų, sakykime, frontų ir palūkanas kylančias ir braškančias, ir zonos ekonomika tokia, nu, nebraškančia, bet tokia, sakykime, besleidžiančia nuo kalniuko, tai iš tikrųjų tiesiog reikėtų paaiškinti, kad tikrai laukia šiek tiek sunkesnis laikotarpis, bet po kurio mes turėsime tikėtina gerokai šviesesnį laikotarpį, ypatingai kai pabaigsime energetinį karą, arba nukirpę bambagizlę, kas labai sutikėtina, arba kažkiek Rusija pati kapituliuos ir dalį tų dujų ten patieks, tai tiesiog tas spaudimas sumažės. Tai čia pirmas dalykas, antras dalykas, tai be abejo tada reikia, kadangi mes iš abiejų frontų esame atakuojami, kyla palūkanos, kyla skolinimosi kaštai, mes nebegalim ten dalinti kairį dešinį pinigų. Bet kažkiek reikia padalinti, tai reikia tada proaktyviai dirbti tam, kad tie pinigai pasiektų tuos, kuriems labiausiai jų reikia. Ir nedalinti, tarkim, tų subsidijų kairę dešinę visiems, ko ir daugelis institucijų, tarkim, nepritarė, pavyzdžiui, Tarptautinis valiutos fondas, ten daugelis kitų, sako, kad nėra, pavyzdžiui, tikslinga visiems gyventojams
pavyzdžiui, riboti elektros kainas. Nes dalis gyventojų gali sau leisti jas susimokėti. Netgi 2-3 kartus didesnės. Nes šiaip elektros kainos jos tokios, sakykime, niekada nepuldo į antraštės prieš keletą metų. Mhm. Tai jeigu žmogus ten, tarkim, Vilniuje šeima ten uždirba kokius 2, net daugiau, net gal turbūt 2,5 tūkstančio eurų, tarkim, rankas jau tokios ir pajamos, pakankamai nemažos. Namų ūkio, tai tas, ne? Taip, taip, visai visa šeimai. Tai, tarkim, čia visos ne tik darbo užmokestis, toks vidurkis maždaug yra Vilniuje. Tai ne darbo užmokestis Vilniuje, bet 1200 gal, virš tūkstančio visos Lietuvos yra jo. Tai jai, nu, aišku, tai nėra malonu, bet jai nėra kažkoks labai, nu, skaitim, mirties ir gyvybės klausimas susimokėti. Tai tą reikia daryti, permesti tiems žmonėms, kurių pajamos mažiausios, tai vėlgi yra ten tikros schemos, tarkim, šilumos kompensacijos, kaip yra, arba ten vienkartinės kažkokias netgi išmokas geriau sumokėti, bet nefiksuoti visiems, nes tai kainuos labai didelius pinigus ir tada tų pinigų pritrūks kitiems dalykams daryti. Tai tiesiog protingai naudoti ribotus išteklius, padėti tiems, kuriems labiausia reikia ir akcentuoti tą šviesesnę ateitį ir, aišku, kaip minėjau, taip pat įmonėms vėlgi suteikti tam tikrus instrumentus, kad jas galėtų tą žiemą sunkiai išgyventi. Okay. Ir vėl, Algis Kiauterėlis, čia bus paskutinis klausimas iš patrono. Atrodytų, kad mažai patrono, bet iš tikrųjų labai daug jau mes turim. Algis, kodėl nesiimama spręsti ir dėti pastangų dėl elektros kainos algoritmų keitimo, biržos taisyklių, etc., o verčiau lendama į skolą ir dalinamos kompensacijos? Skristendis apie politinę korupciją? Rinka yra bendra, Nord Pool rinka. Tai nėra Lietuvos tik tais rinka ir kainos, tarkim, Lietuvos ir Latvijos zonoje kainų yra identiškos. Ne? Ten būna, skiriasi keliais centais, ten kai buvo tas atvejis, kai kainos šoko iki 2000 eurų už megavatvalandį, tai yra vienkartinis atvejis, tai ten yra tokie technikai, bet tai iš esmės neišspręs problemas. Čia yra, atsiranda visokių ekspertų, kaip per krepšinį, mes kažkaip kolegų kalbėjom, kai būna, žinot, krepšinį žaidžia ir visi aiškina, kad va, jeigu būčiau aš treneris, tai va, būtume laimėję. Jo, nu, žinot, tai, bet čia yra dar blogiau realiai, nes fundamentali priežastis, dar kartą pasikartosiu, Lietuva pasigamina grubiai apie trečdalį tik elektros energijos savo. Šiaip konkurencinga kaina apie ketvirtadalį, nes ten dar dujomis truputį pridėjo. Dabar dujas labai brangios. Tai ką tu gali padaryti, jeigu tu pagamini ketvirtadalį tik savo energijos konkurencinga kaina? Tu 3/4 importuoji. Tai apie kokį algoritmą keitimą gali būti kalba, jeigu tu importuoji? Tai ką jūs, ką siūlote švedams, nueiti ir sakyti, švedai, būkit mėly, pakeiskit mums eksporto algoritmą, sakyti, švedai, gerai, mes į didesnę pusę pakeis, na, aš jokauju, aišku, nieko nekeis, nes jie tą rinką kūrė ilgus dešimtmečius ir jie tą rinką yra patenkinti. Mhm. Tai jeigu nepatinka, mes eksportuosim į Daniją, į Vokietiją, kur tik nori, Lenkiją. Tai viskas tiek žinių, tai prasme, tokia kalba. Yeah. Tai tie algoritmai, jie mums nepadės iš principo, nes mes neturim generavimo pajėgumų. Tai kaip tik mums reikia dėkoti, kad yra rinka. Nes jeigu blogiausias scenarius Lietuvai būtų, jeigu kiekviena valstybė pradėtų kištis, va ką čia siūlo kai kurie veikėjai ir tarp ir ekonomistai, mane labai stebina, iš tikrųjų vieno ekonomisto gal tiek to neminėsiu, bet žinot, labai daug rašo apie tą temą, bet mane keista, kad jisai gal bendrai labiau turi meni, čia kuodit, taip ramiau, jo, būtų, bet jeigu tu turi tik ketvirtadalį savo pasigamintos elektros energijos, nu, tai tu keis nekeitės, bet tu priklausomas esi nuo importo, tai tu nieko nepadarysi ir mes turim dėkoti rinkai, ką noriu pasakyti labai svarbu, kad apskritai mes galim importuoti energiją šios krizės metu, nes jeigu šalis, ką Norvegija buvo užsiminusi, Norvegija ką pasakė, sako, jeigu mūsų hidrobalansai, iškai hidroelektrinių, nukris žemiau tam tikro lygio, mes svarstame pribojimą elektros energijos eksporto į savo šalies. Iškai automatiškai Švedija, bet tada Švedai gali sakyti, mes apribojam laikinai eksportą iš savo šalies. Pavyzdžiui, jeigu Švedai pasakė, jūs duojat, čia būtų nelaimė. Okay. Ir tada kas tada Lietuvai? Švedai apribuoja. Reikia ieškotų kaltų. O mes, bet ne, bet čia žiūriu, pažiūrėkit, žinot, tokia mums liktų situacijos, arba mes tiesiog išjungiame elektrą, realiai, tai yra elektros, nu, priverstinis išjungimas, nes mes negalim pasigaminti. Arba mes įjungiame maksimaliai gamybą iš dujų, tada turim kainą apie 70 euro centų iš kilovatvalandą, tai yra 2 dar kartus daugiau negu dabar yra kaina, arba tada pas blogiausius turbūt
importuojame iš tų šalių, kurių mes tikrai nenorim importuoti, iš Rusijos, Baltarusijos, tai, nes kito varianto nėra. Tai supranta, tai va čia yra visi algoritmai ir visa situacija. Tai jeigu mes ten turėtume tą generavimo pajėgumą, mes galėtume šią kalbėti, dabar mes tiesiog neturime ir mes turim kaip pelė po šluotą tyliai sėdėti ir viltis, kad Europos komisija, ką jie dabar daro, išlaikys rinką. Nes ką Europos komisija, pavyzdžiui, siūlo, sako, nekeiskime algoritmą, jie dabar tą pasiūlė. Aiškia, bet leiskim atskiroms šalims perskirstyti viduje kiekvienos šalies, truputį tas viršpelnius, bet rinkos nelieskime, nes rinka tai yra tas dalykas, kuris jungia, mus apjungia Europos Sąjungą. Ja. Rusija labai norėtų, kad tas rinkos nebūtų. Nes jeigu rinka žlugtų, jūs duojat, pavyzdžiui, kiekvienas šalis į savo paklodę tempia, tai tada gautųsi, kad kaip iš to žaidimo, žinot, va yra kėdės ir žmonės aplinkui. Ir tada staigi iš filpukas susėda ir žinot, kas liktų be kėdės. Lietuva. Nes Lietuva neturi ką pasigaminti. Jeigu mes turėtume atominę, tada mes galėtume ten kažką tai išniekėti, tokie kėtesni būtume. Žinot, čia mes gal atjungsim, ką dabar mes nieko neturim. Tai mes tik turim tylėti. Reikia vokti iš estų skalūnus. Skalūnus, va turi estai. Pasikasti tunelį po Latviją. Bet estai neturi pakank pralaidumų. Čia šiaip pralaidumų dar iššūkis yra. Okay. Trūksta pralaidumų tarp Estijos Latvijos, dėl to mes yra, tarp Švedijos Lietuvos, o Lenkija ten iš vis yra. Va Lenkija biškai blogai elgiasi. Jie galėtų gal daugiau mums praleistos energijos, bet nu, čia tokia techninė dalykė. Aš pakalbėsim. Jo, bet esminis dalykas, kad ką noriu atsakyti, čia yra svarbi tema, dėl to atsiprašau, įsijaučiau, bet kad nėra sprendimų, tu algoritmą keis nekeitęs, kainą, nu, ten gali sumažinti vienu centu, kažkokiu ten po kablelio, tai tu iš fundamentaliai negali išspręsti, nes nu, nėra iš ko išspręsti. Jeigu elektros mes galėtume iš kažkur iš lubų nukabinti. Tai aišku, čia visi taip norėtų. Reikia prisipirkti kačių ir kad jos trintų. Arba dviračių sukti, žinot, tai. Žiūrėkime, tai dėl išsiplėtimo. Čia yra mano kanalas. Mes galim kalbėti, kiek norim. Mes, skirtingai negu kitur, mes atsakom visus klausimus, net jeigu jie kitas į gal kartojas ar kitas į blogai suformuluoti. Nikolajus, tiesa, kalbant apie kodį, aš kaip kanalo valytojas leisiu savo pastebėti, kad jeigu žmogus ateina į nacisto Kliuvečkos ir kriminalinio nusikaltelio Furmanavičiaus kanalą, tai su to žmogum bent jau man yra viskas aišku. Nikolajus Medvedevas, klausimai du rašo jis. Pirmas, ar turi būti kompensuojama dalis elektros kainos dvitaškis A gyventojams, B verslui, C ar neišauks tokia priemonė dar didesnės infliacijos ateityje? Išauks, va, ką aš ir kalbėjau, dabar tik pratęsiu labai trumpai, taip, kad būtų kiek manoma aiškiau. Gerai. Dabar situacija yra tokia, rinkos kaina yra didelė dėl to, kad trūksta techniškai dujų. Taip. Iš 40% importavome iš Rusijos, Rusija užsuko kranelius, mes apie 20-30% importavom, importavom, bet sugebėjom kažkiek tai kompensuoti, bet nepilnai. Tai dėl to ta kaina yra aukšta, jinai signalizuoja, jinai nukris tada, kai sumažės paklausa, vienintelis šansas, aiškiai, turi visi sutaupyti. Ta Europos komisija suprato vasarą, jis sakė, visos šalis šią žiemą, nu, jau pradedant nuo vasaros, privalo sutaupyti bent 15% energijos, dujų elektros. Tada rinka susibalansuos ir mums turbūt užteks tų dujų, kurios mes importuojame. Jeigu mes to nepadarysime, tai tada rinka nesusibalansuos ir kaina bus aukštesnė ilgesnį laikotarpį. Dabar ką daro subsidijos pačia atrikas? Jeigu šalis ateina kokia Vokietija, ypač pietų Europos šalis pirmas, Ispanija geriausia. Mes, jie socialistai, tai Ispanai tai tokie, žinot, jie tokie į vakarus, bet jie arčiau prie rytų. Su visą pagarbą. Ir valdžia ten, tiek to. Reiškia, jie visus apsaugot nori. Visus nori apsaugot. Jie sako, mes apsaugosim ir mes, reiškia, subsidijuosime dujų kainą, iš kurios gaminama elektra. Ir tokį gerą sugalvojo. Ir Europos komisija davėmsi išinti Portugaliją ir Ispaniją. Tik dviem šalim sakė, sužlugdys visą rinką. Ir kas gavosi, tai kas gaunasi, kai tu tai padarai, reiškia, jie dujų spėkia daugiau, suvartoja ar mažiau. Spėjo daugiau. Tai aš jau daugiau. Ir gerokai daugiau. Tai to, kad tu ir į Prancūziją eksportavo daug elektros. Ot gudručiai, ne? Bet tai stebina vakarų Europą, atrodo, nu, negalima būti tokiais durniais, o vis dėlto nutinka tai. Taip yra dėl to, kad tiesiog kiekvienas tempia paklodė savo pusę. Tai va sakau, čia Rusijai geriausias scenarijus būtų. Ir dabar tas subsidijų karas, va klausiu, ar tikslinga subsidijuoti dujų elektros kainą. Tai jeigu, pavyzdžiui, žiūrėkit, jeigu, va taip, Europos Sąjunga pasako, tai utopiniu atveju, mes išaugom visas kainas praeitų metų, šių metų pradžios lygį, va, pavyzdžiui, visos šalis. Nu kaip praeitų metų lygį, tarkim, kad suprasti. Va tokios, kokios buvo, tokios ir tėra. Kas gaunasi? Vartojimas tada nesumažėja. Nu, logiška, nes kaina ta pati, tai kam to mažinti vartojimą, nes, nu kažkiek, aišku, ten žmogus gal
toks jautresnis, sentimentalesnis, kažkiek sumažins ten, kaip viešbučiuose būna to, tos nesąmonės, kur ten būna, ten išjunkit, ten neskit. Ai, šitą rankšluostį pakabinkit, nemeskit. Taip, nemetu, bet aišku, gal kažkam, bet ten jaučiu sutaupo, nu, nedaug. Tai jo, bet dabar buvo taigi ta Rusijos kažkokios ten kanalas, kad norint pakenkti Europai, jeigu viešbutė gyvena, tai pats sūkit visą dieną, tegu bėga, tragedija. Matėte, ne? Jo, ėjo kažkur ten salių, medijų, reiškia, rusų turistai gerai, kad nebeleidžia. Reiškia, kad atsukite tenais iki galo, bet ką rimtai, tu nesužiesi. Tai jie nemoka su viešbučiais elgtis, iš tikrųjų, jeigu tu nori pakenkti viešbučiui, tai tu pasirinkti, aišku, reikia pasirinkti daugiau aukštį viešbutį ir pasistengti išsinomoti kambarius, kurie būtų vienoje vertikaliai, vienas virš kito griežtai, tam, kad san mazgas būtų vienoje vertikaliai linijoje. Ir visi aukštai vienu metu nuleidžia vandenį klozete. Ir anot miesto legendos apatiniam aukšte viskas sproksta. Bet man atrodo, čia nesąmonė. Na, čia jau per žiūrų. Bet man primena tai hidrokinetinis ar kažkaip hidraulinis paradoksas iš mokyklos fizikos. Labai įdomus dalykas. Vienas iš netaugelių dalykų, kur iš tikrųjų sveika žinot, nes visą kitą labai neįdomu. Bent jau jeigu 40-ą vidurinį mokytas Vilniuje, kur buvo absoliučiai išprotėję mokytas, tai buvo išlikštų. Tai hidrostatinis gal paradoksas yra tame, kad, pavyzdžiui, imkim, įsivaizduokim, kad tai bačka, ir ten buvo iliustracija bačkos. Ir bačka, ją pilsim vandenį ir uždengsim bačką tokiu stogu. Ir iš to stogo plonas, bet labai ilgas vamzdis, ir tai nebus tiesiog stogas, tai bus konuso formos stogas, ilgas vamzdis į antrą aukštą arba į trečią, ir ten pilsim truputį vandens. Ta bačka sproks. Nes tam ir yra paradoksas, kad ta bačka suvokia tą vandens slėgį, tarsi jis būtų per visą apskritimą, jeigu aš teisingai supratau. Ir tas svoris, kuris patenka to mažu vamzdeliu, jis tenka tokiu svoriu ir ta bačka sproksta. Ir kiek aš žinau, tuo paremti yra hidrauliniai presai. Bet čia mes labai nukrypom. Čia įdomu, žiauriai įdomus dalykas. Vis dėlto yra vadinasi paradoksas. Net olimpiadose aš tikrųjų dariau, bet kažkaip tokio neužkastantavau. Jo, tai va, tai dar labai su mintį. Tai jeigu, tarkim, visos šalys įsivės subsidijos, tai tas skirtumas, aiškia, tai nesumažins vartojimo ir rinkos kaina, jinai toliau kils. Aiškia, jeigu visos šalys pradės subsidijuoti, tai rinkos kaina bus didelė, nes tiesiog niekas nemažins vartojimą, bet dėl visą, kad tu daugiau subsidijuosi, dėl to dujų daugiau nesiras iš Rusijos. Tai tiesiog visi tos šalys viena su kita pradės varžytis, kas daugiau subsidijų duoda ir ten dujos tekės, bet jų nebus pakankamai. Tai reiškia, ta rinkos kaina nekils toliau iki kosmoso. Ir tų subsidijų vis daugiau reikės. Ir tos subsidijos visos iškeliaus iš Europos Sąjungos, aišku, nes kaina didelė. Iškeliaus į Katarą, dalis į Rusiją. Tai čia yra kvailas sprendimas visą pagarbą. Tai dėl to ir Europos komisija pati, ir institucijų dauguma rekomenduoja nesubsidijuoti elektros dujų kainų, ypatingai tiek tų Lietuvai, kurie importuoja didžią dalį, bet tiesiog paremti gyventojus, kurie jau ir jautriausi tom kainų šuoliu, tai didina arba vaiko pinigus, neapmokestinamųjų pajamų dydį, pensijas, galbūt net išmokant kažkas vienkartinės išmokas, tai mažesnis blogis, bet nesubsidijuoti visiems, nes mūsų tikslas dabar Europos ir Lietuvos ypatingai sumažinti vartojimą 15%. Tai nėra labai daug, iš tikrųjų, nėra labai daug. Kiekvienas asmuo galėtų sumažinti ir kaina nukristų. Nukristų, nes tiesiog rinka pradėtų matyti, kad nebėra tokios paklausos, susibalansuotų, tiesiog rinkos dėsnį ir viskas. Tai, o kitų atveju mes niekaip, kaip Minhausenas, neištrauksins esu iš plaukų išperkęs, nes kaip ne, tu dujų daugiau neatsiras, nesusidijavęs. Čia tas pats, kaip žinot, subsidijuoji, pavyzdžiui, būsto pirkimą, ne? Padarai, turi vieną būstą ir tūkstantį pirkėjo, ne? Ir padarai būsto kainą vietoj pusę milijono, ten kokį 5000 eurų, tai ką susitiks. Nu, nieko, visi kažkas susipirks vieną žmogus. Tai susimušinsi. Nu, tai tas, tai taip, pasaina be paminėjimo. Tada reiktų ant jų užsiundyti hidrostatinį paradoksą. Toliau, Nikolajus klausė, antras klausimas, jo, kokių priemonių pagalba Lenkijai pavyksta išgauti mažesnę kainą? Dvitaškis A, anglimi kūrenamos elektrinės, B, ar kažkokie priimti strateginiai sprendimai? Vieną ir kitą, jie šiek tiek, jų nėra visiškai atvira rinka ir jie be abejo turi anglimi pagrindę. Pagrindė jie generuoja elektros energiją iš anglies. Jų didžioji generacijos šaltiniai, jie 100% pasigamina patys, tie gali savo žaisti. Nu, Lenkija tokia šiek tiek yra, pavyzdžiui, jeigu elektra teka iš Lietuvos į Lenkiją, tai ne Lenkija teka, ne Vokietija per Lenkiją, ten taip techniškai. Lenkija yra tokia kaip uždara
Lenkai apskritai yra tokie, kaip žinot, uždari. Uždari. Jie yra. Ir jie, aišku, kažkiek subsidijuoja. Aš atsimenu, per 80-tų krizę jie mažiausiai, ko gero, krito bent Europoje, vien dėl to, kad jie jo. Viduj. Taip, taip. Jie subsidijuoja. Jie subsidijuoja, bet jie gali savo tai leisti, nes jie turi daug patys gamybos pajėgumų. Okay. Leokadijus Buinickis, labai įdomus klausimas. Sveiki, ar po metų bus įmanoma vidutinių pajamų žmogystai, kaip ašai, gerai prisilūpti Vilniaus bare, nesirenkant pigiausio gargalo? Nu, va, manau, kad tai tikrai galima, žinokit, čia tos kainos taip nekyla. Galiausiai, tai galima važiuoti Nemenčinė, ne taip ir toli, tam bus pigesnis gargalas. Taip, taip, aš pats, va, kaip tik čia pavaikščiau po keletą barų, tai taip ir aišku, tas kilimas kažkoks, bet jisai nėra ten toksai. Tai čia, žinokit, irgi nereikia tai panikai labai pasiduoti, kad čia viskas brangsta ir viskas brangsta labai smarkiai. Rokas Ulys, kas pasikeitė nuo paskutiniojo jūsų pokalbio su Algiu Žygimantai? Lietuvoje infliacijos klausimų buvo prastoje vietoje šiais metais, bet minėjote, kad kitais metais bus geriau. Ar kažkokie sprendimai valdžios pakeitė jūsų teiginius? Valdžios sprendimai čia gal netiek daug gali pakeisti, labiau yra globalus. Labai globalus arba Europos Sąjungos mastu priimami sprendimai, nes mes esame vis tiek kaip integruota dalis visos bendros rinkos. Tai mes, žinot, čia negalim turėti mažų kainų, kai viso kito Europoje tos kainos didelės. Bet situacija iš esmės šiek tiek suprastėjo, nes palūkanų normos keliamos sparčiau nei tikėtasi ir energetinė krizė, jinai tas kainų šuolis jis iš tik didesnis, negu kad buvo tikimas. Sigitas Laukagalis, o tai vis tik kas bus su rubliu, kada jis nugarmės, kad jau kalbėjo, bet apie rublio dar nelietėm. Taip, rublis yra dirbtinai sustiprintas, nemaža dalyma, aišku, dalinai dirbtinai ir nedirbtinai. Dirbtinai suponuoja, kad laikinai? Nebūtinai, Sovietų Sąjungoje tas laikinumas nieko nėra pastovesnio kaip laikinumas. Ja. Žinot, tas taip. Tai neaišku, nes jeigu bus kapitalo kontrolė toliau griežtinama, o ne švelninama, tai tas rublio kursas jisai oficialus gali būti koks tik nori iš tikrųjų. Bet rublio sustiprėjimas ir buvo, kad importas į Rusiją labai sumenko, eksportas išaugo pradžioje krizės. Ja. Dėl to rublio paklausa labai išaugo, nes liepė keisti visą valiutą į rublius. Rusija nenorėjo laikyti valiutą, nes bijo, kad užšaldys tas pajamas, kurias gauna iš naftos ir dujų. Bet ilgainiui, na, sunku pasakyti, iš tikrųjų, tas kursas turėtų iš esmės, tai jisai turbūt įsilpnėti, šiaip turėtų. Nes vis tiek, kai kitais krizė, tai nebus tos išeities. Andrius Zub, kada galime tikėtis Lietuvoje kitų šalių praktikos, tai yra fiksuotos palūkanų normos visam būsto paskolos laikotarpiui? Visam laikotarpiui manau, kad nėra didelės tikimybės, nes Skandinavijos šalys irgi yra populiariausios kintamos palūkanas, kadangi mes esam nemažai įtakojami tų, sakykime, tendencijų. Ir kitas dalykas, ir lietuvių, sakykime, preferencijos yra visgi pigiau negu kas saugiau. Tenka tą pripažinti. Nes dalis finansinių institucijų gal jau pamiršo, dalis žmonių ir 12 metais, 14 siūlė ir pakankamai į tokio ilgo laikotarpio fiksavimą, bet labai mažai kas rinkos, nes fiksuotos palūkanos dažniausiai būna didesnė šiek tiek. Nu, nes įeina, kaip sakyti, apsidraudimo kaina, nes tu kaip ir sumoki, sakykime, už patį produktą, tai yra paskolinimo pinigų tau, plus dar kaip draudimą perka žmogus, tarkim, tai negali tikėti, kad nemokamas, pavyzdžiui, civilinis draudimas automobilio, tai čia dar papildomai truputį sumoka už tai, kad tau stabilu būtų, tai va to papildomo mokėjimo irgi nelabai nori, tai va nežinau, kaip čia gali būti, bet manau, kad tiek paklausos labai didelės nėra, tiek pasilos. Nu, aišku, dabar tai neatsiras didesnė paklausa, nes kaip tas šuolis būna, žinot, žmogus, kaip sakyt, jisai dažniausiai draudimą nusiperka po įvykio, ne prieš. Nu, taip yra, nors ne. Taip yra. Nu, ačiū Dievui, kad bent jau civilinė atsakomybė yra privaloma jau. Tai iki šiol turbūt pirktų po. Andrius toliau klausia, Euribor raskyla ir paskolos brangsta, tačiau indėlių palūkanos vis dar nulinės, kada pradės indėliai generuoti grąžą? Yra perteklius indėlių, dėl to indėlių palūkanas neskuba kilti, bet ilgainiui toms tendencijoms įsilaikius, konkurencijai augant, manau, kad ir indėlių palūkanas kils, bet dar reikės palaukti kai kurį laiką, dėl to, kad, kaip minėjau, ypač pandemijos metu indėliai Lietuvoje augo sparčiausiai visoje eurozonoje, sparčiau negu ne po euro įvedimo, kai visi iš savo pagalbių ten viską paėmė, tai turime labai daug indėlių, mažai paskolų, tai yra gera žinia, nes bankai yra suinteresuoti skolinti tos indėlius, todėl per finansų sistemą krizės
krizės šaltinis, finansų sistema nebus krizė kažkokia ar recesija skatinantis veiksnys šį kartą, tikrai ne. Okay. Bus per eksporto kritimą, per būsto rinką dėl palūkanų kilimo, bet per bankus ne. Bet nu, indėlių realiai pradės reikšmingiau aukti palūkanos tada, kai susibalansuos tas, tas bankas. Dabar tiesiog tų indėlių yra, nu, kaip sakyt, rinkoje nu, per daug, galim sakyti. Mm. Martynas Antaras, kada Žygimantas vėl grįž prie Lituanija pavadinimo keitimo temos? Labai daug kitų temų. Tai... Abandoninai jau visą. Ne, kažkur dar yra galvos karteliai, bet dabar kitų temų tiek daug, kad jau daug prie ko nespėjo grįžti. Okay. Domantas Kutka, kodėl keliant tarp bankinės palūkanas yra baudžiami ir tie, kurie paskolas jau turi, jei pagrindinis tikslas yra sumažinti naujų paskolų išdavimą ir atšaldyti rinką? Taip, čia galbūt taip filosofiškai kalbant nėra visiškai teisinga, bet vis tiek tas naujas, jisai po kurio laiko tampa nebe naujas. Tai, tarkime, Lenkija, pavyzdžiui, kurios šalis, jos sugalvojo tokį fokusą padaryti, kad jau pasiemusiems paskolas, tas tą palūkanų įmokas sumažinti, bet tai, kas įstiko, tai finansų institucijos įsigando, bankai įsigando, ir apskritai nebeišdavinė paskolų naujų. tai tiesiog, to, kaip sakyt, čia gal taip, kaip sakyt, teisingumo prasme nėra 100% teisingas dalykas, bet niekada gyvenime turbūt tokio dalyko ir nebūna, bet tai tiesiog ir tokios tradicijos susiformavusios ir tai yra tokia priimta praktika visose šalyse. Praktiškai nebent tai yra įsikiša, bet kaip minėjo Valenkis, įsikiša, bet dar padaro blogiau. Iš tikrųjų, čia gali būti iššūkių daugiau ir mūsų gamintams, ypatingai baldų. Įsivaizduokit, jeigu visiškai sustojas yra paskolų išdavimas, Lenkija būsto rinka važiuos kaip kirvių žemyn kris realiai ir tada visi tie baldų gamintojai Lenkų nebegalės parduoti Lenkijoje tik daug, veršis čia. Tai ruoškitės, Lenkų invazijai. Reikia sustabdyti juos prie Giedraičių ir Širvintų. Nu kur jau čia toli labai, jokauja. Aš jau prie pat Vilniaus. Jau atiduot Vilnių? Ne, nu bet tai į kitą pusę. Šį kartą netiduosiu gerai. Ne, aš galvoju, kad su Valku pasakysiu. Kalbant apie Lietuvos baldų gamintojus, aš čia užsisakiau baldą, stalą, man aš plečiu savo studiją, audio studiją ir ten na, reikia didelio stalo, ten daug kadėsiu ir jis dar yra ir sukama kiek kitam aukščio. Ir aš tinklapį vieną susiradau man tinkamo parametrų, lietuviškas gamintojas, nesakysiu pavadinimo, nes ir pamiršau, bet to jis nėra vadimėjęs, tai kol kas. Ir kas mane nustebino, aš suvedžiau visus ten duomenis ir pasiryžau mokėti ir sumokėjau, man atrodo, su manim susisiekė sekmadienį. O. Mielai kalbanti mergina ir sakau, dėjo mano, kaip malonu, jūs sekmaniais dirbat. Nu, sako, mes taip sako. Tai va, naujoje Europa. Tai va, būtent, kad nes būdavo, kad prieš pusmetį, kad nesusisiekdavo netgi sekmadienį, kuris buvo po mėnesio. Tai, nu, tai. Ne tik sekmadienį, bet pirmadienį. Tautvydas Vai, kurį iš kitų bankų ekonomistų vertinate labiausiai, kurio nuomonę pasitikite? Oi, tokie klausimai, o asmeniniai. Nelabai, tai aš, jo, bet aš gal bendriau išsisuksiu, galima, jeigu šiek spaudimo nėra. Aš iš tikrųjų nesijaučiu konkurentas su kitais. Aš labiau toks kolega ir tikrai aš prisipažinsiu, kad paskaitau. Paskaitau, ką rašo socialiniai medijai ir prognozės be abejo, pasižiūriu ir išvalgas. Aš tokio kažkokio favorito gal neišskirčiau, bet man, nu, kaip visi gali sakyti favoritai, tikrai, aš paskaitau visų. Ir kuodžio paskaitau. Taip prasme, vienoje temoje gal nesutinku, kitoje temoje gal ir tos mintis ir kartais gal pagrindimo kažką trūksta, bet kitose ir viskas, tai žinot, čia kaip ir žmogu, nu, kaip ir gamta, niekada nebus vien šviesu ir tamsu. Nėra piktybiniai žmonės ekonomistai. Tai... Bet jeigu labai labai ilgai sėdėsi prie upės ir pamatysi, kaip visi jų lavonai plaukia, ne? Ne, aš jokauju, čia aš ir nemanyčiau, kad čia tarp jūsų yra konkurencija, kiek mes turim tų pavardžių, bet tavęs yra ir kiek dar kokios dvi, trys pavardės ir viskas yra. Nu, daugiau gal šiek tiek yra, bet gal tokios tai ryškesnės. Tokios, vadinčiau, populiariųjų, kurie linksniuojami ir žinomi. Paulius Leiga, kada mes pagaliau atsikratysime Ivanuškos energetinio jungo? Ačiū, tai kad mes lyg ir jau atsikratėme. Taip, Lietuva yra atsikrašęs, Lietuva formaliai nebeperka energijos išteklių iš Rusijos visiškai. Tai jokių visiškai. Jokių, nei elektros, nei tai dujų, nei naftos produktų. Produktus pats paskaminam. Ja. Mažiai gamykla. Tai tiesiog Europa. Tiesiog Pauliau, labą dieną, kad išsakant. Jo, mes išėjai pirmi buvom viso Europos Sąjungai, kurie atsisakėm gamtinių dujų. Čia buvo gera reklama Lietuvai. Bet nepamirškim, kad skardžius
sakė, kad vis tiek blogai, kad turim independence. Bet tam skardžius ir yra skardžius, kad kažkas turėtų šūdą malti šitoje valstybėje. Be independence tai būtų labai blogai, tai arba rublės mokėtų. Bet jaugi matom dabar, jau ten turėtų užsikimšti visos tos reptuvės, kurios buvo prieš independence, bet jie ten toliau kažką aiškina. Dabar manau, tik suktvies, nes dabar tas kainų šuolis jisai yra, kaip sakytum, kadangi Rusijai nelabai sekasi kariniam fronte, tai jie bandys daryti viską, kad sukelti, kad suskaldyti kiek įmanoma labiau Europą šią žiemą, tam, kad dėmesys nukryptų ir jie galėtų bent kažkokiu tai įsiderėti, kažkokiu bent kažko įsiderėti. Aišku, jiems jau turbūt, kaip minėjau, ten labai lūkesčių nėra daug, bet kokiu, pavyzdžiui, Krymą galėtų dar tikrai, manau, pretenduoti. Tai jie tikrai bandys nedaryti, ir aš labiausiai. Gal net ir tos 2000 iki vasario 24, gal netgi bandys ir tą gabaliuką dar kažkaip ten, nu, visko gali būti, bet nes tikrai nebus labai lengva, žinokit, Europai tikrai, nes vien dėl per pramonę, sakau, nu, Europa neturi galimybių. Tu negali, kaip sakyt, pasubsidijuoti tiek, kad, tarkime, trašų gamintojai Europoje taptų konkurencingi lyginant su Amerikos, važiu, gamintojais arba Kanados, arba ten tos pačios Kinijos ar kitų šalių. Gerai, Artūras Domarkas, kaip šiandien sekasi branduolinė energetikai? Čia iš klausimo suprantu, kad globaliai imant ir toliau jūs rašo, kaip jaučiamės mes, nepradėję statyti Visagino atominės elektrinės, tai žinom, bet o kaip jaučiasi vokiečiai tiek jėgainių uždarę? Tam tikras renesansas yra, nes Britai paskelbė, kad žada atgaivinti ir prancūzai jau kažkaip suaktyvino tą savo propagandinę viešųjų ryšių tą kompaniją, kad jie ten turi tą pigią energiją ir taip toliau. Ir kelrodė žvaigždė lygint su vokiečiais ir lenkai derasi. Lenkaigi dabar dėl dviejų reaktorių derasi su jungtinėmis valstybėmis. Ir Suomija pasileista, ir Japonai. Japonai jau atsigavo po to nuostos stigmos fukušiminės. Taip. Tai aš sakyčiau, kad toks galbūt ne tiek renesansas, bet toks, sakykime, reabilitavimas labiau vyksta. Apie renesansą gal, taip sakyčiau, atsargiai, nes yra daug vis tiek neįspręstų klausimų. Dažniausiai tie projektai vat, ir išbranksta, ir išilgėja. Tai ir tam tikrų iššūkių iš tikrųjų yra. Ir visi vylėsi tų mažesnių atominių jėgainių, mobilesnių, bet vėlgi tas technologinis procesas gal nėra tos greitas, koks galėtų būti. Ir kaip minėjau, netgi ir Lietuvoje, jeigu būtų tas projektas vykdomas, nėra 100% garantijos, kad jisai būtų pastatytas iki dabar. Ir gal kaip tik tada būtų, visi dar labiau supykė, įsivaizduokite, jeigu būtų kaip su Vilniaus stadionu arba kogeneracinė elektrinė Vilniaus, atsiprašau, vien tik Vilniuje, bet yra ir kitose miestuose turbūt tokio projekto šitaip sutapo. Tiesiog, kad galbūt kaip tik būtų, va, atsakymt, toj paleisim ir gal pasileisti, tarkim, tik kitais metais, kai jau po tos visos krizės įkarčia, tai gal kaip tik būtų to virimo daugiau. Justinas Kulakauskas tiek įsisiautėjo, kad klausė net 5 klausimų. Tai, kad iš to, kad kaip tas posakys, mūsų iš jau mordų varinėm namazą. Ne, jokau, Justina, ačiū už kiekvieną klausimą, bet žygimenai tada glaustai kiekvieną. Pirmas, ar Europos komisijos paskelbtas ketinimas įvesti kainų lubas turi pagrindą? Klausimas iš moralinės, ne ekonominės pusės. Ką apie tai pasakytų Keinas, a ką pasakytų Hayekas? Jokio pagrindo neturi, nes mes importuojame tas dujas. Tai kaip tu gali įvesti lubas tam, ko tu neturi. Tai aš galiu įvesti, pavyzdžiui, lubas bananų importo Lietuvoje. Tai kas iš to, tai tiesiog negausiu tų bananų. Sovietų sąjunga labai daug klubų turėjo, kainas fiksuodavo. Tai čia yra populistinis sprendimas. Šitas sprendimas, tai aš vis tik tai nelabai supratau. Nes iš pradžių buvo mintis gal gera Rusijai įvesti iš Rusijos importuojamoms, bet dalis šalių pasipriešino, sako, tada visoms. Nu, bet visoms. Tai tada tiesiog gali tartis atskirai su Norvegija, su jungtinėm valstybėm, bet įvesti lubas. Tai tos šalys, kurios neturi sentimentų, kažkai Europą, važiu, Kataras, tai jisai tada išplukdys tas dujas kažkur kitur, į tą pačią Japoniją ar Kiniją ar kažkur, tai čia ne, čia tas sprendimas. Toliau antras klausimas, vertina globaliu mastu, ar iš masinio pertekliaus, vartotojiškumo, globalizmo amžiaus pereinama į kažką panašaus, kas vakarų valstybėse buvo 20 amžiaus 8-ame dešimtmetyje? Čia 70-iniai taip išeina. Buvo, turiu tuomenį, ką buvo, kad sumažėjo, kad hipių. Mes apamžiaus pereiname, ar pereinamai, kažką panašaus, kas vakarų valstybėse buvo 80-metyje. Kas ten buvo? Kas ten buvo konkrečiai, nes šiaip... Krizė degalų, ar kas ten buvo? Jis buvo 70-tais buvo. 70-tais buvo krizė didelė. Šis vienas Citroenas Maseratė tada nusipirko. Pasakyti, kas jau to mini, bet tas perteklinis žodis, jisai galbūt aš įkeišiu į žodžių
gal toksai trumpalaikiškas, ir nes tas pats vartojimas, jisai savaime, jisai nėra blogybė. Ir žmonės, kai tarp tam pašalės turtingesnės, dažnu atveju vartoja kaip tik ilgamšiškesnius produktus. Jie yra brangesni, bet ilgamšiški. Ir tokiu būdu ta gerovė kyla ne tik žmonių, bet ir santykių su gamta ir taip toliau. Pavyzdžiui, Šveicarija geras pavyzdys, jie metų ten, kaip jie ten rūšiuoja šiukšlės, kokios ten kokybės produktai, perka geriausia, kur nesulūša, dar paremontuoja, dar ten po to 20 metų naudoja tą produktą. Nu, Amerika gal tokia išimtis. Jie tą turi tokio greito. Nusipirki, išmeti, nusipirki. Tas nėra gerai. Vat aš iš to tikiuosi, kad mes eisime, bet tarkime, tas pats nu, turtingumas ir gerovė kaip tik jinai sukuria mažiau taršos. Buvo geras grafikas 10 upių, kurios daugiausiai teršia pasaulio plastiko. Tai ne vienos iš jų, ne Europoje, ne Amerikoje nėra. Tai, tai mes tik tais CO2 kažkiek ten buvom išmetę, bet jį buvom neatsisakau net. Dabar jau daugiausia Kinija išmeta Europą, iš vis ten yra kaip Rusija beveik tiek pat jau dabar išmeta Europą, jau visiškai sumažinus, jau dabar netgi. O nekalbant apie po 10 metų, kai ten elektromobiliai bus ir atsinaujinti energetika, tai mes nereikia plakti savęs kažkokiais rimbais ir nereikia stengtis, kaip sakyt, susiskurdinti, kaip tik reikia dar turtingesniam tapti, kad mes galėtume pirkti tokius daiktus kaip Šveicarija. Vat nusipirki, mažiau pirk, bet pirk kokybiškius, kurie ilgamšiškesni būtų ir mažiau terštų aplinką. Ir jeigu jau terši, tai tada būk mielas, surušiuok, perdirbk ir taip toliau. Tai aš to šiuo žodžiu. Valytoja. Kinija būtų gera pasaulio valytoja. Trečias valytoja klausimas. Jau reikėtų robotas irgi, kažkaip tuk pats išvalo viską. Tai kas tu sakė, kad Kinija nėra robotas? Gerai. Toliau klausiu, ar pastebite tendencijas išaugusių vyriausybių galių, pradedant COVID-19 pandemiją, baigiant dabartinę energetinę krizę? Tai pastebiu ir tai nėra gera tendencija. Aš manau, kad tai yra, sakykime, kaip iš tos gali būti, mirė drakonas, tai gyva drakonas. Kovojam prieš autoritarinius režimus ir juos kritikuojam, o patys dalinai kartais tampame ir tapdavome panašiais į juos, nes kartais taip įsijausdavo. Kai būdavo to koronos, aš toks nebūdė lišalininkas ir dabar nesu tų ribojimų, tarkim, pavyzdys ir tą parodė, kad Švedija buvo, Švedijos ataskaita, niekur Lietuvos žiniasklaidoje nebuvo parašyta, paskelbė ataskaita, ar buvo jų strategija teisinga. Paskui, taip, teisinga buvo strategija, bet jie paskelbė vasario 27 dieną, ten kažkas tokio, kaip po Ukrainos, jau tai dėl to niekas neprašė, normalu, bet realiai tai nu, perlenkė lazdą daug šalių ir ypatingai jau vėliau, kai jau matė, kai buvo vakcinos. Bet lengva kalbėti dabar, retrospektyviai. Aš ne dabar kalbėjau, aš kalbėjau tada. Tada. Taip, aš gavau daug per tą, nes man tas nepatiko, nes jeigu tu esi liberali demokratė, tau pagrindinės vertybės, viena iš vertybių yra laisvė, aišku, yra gyvybė, taip. Bet tu turi kažkokios kompromisą ir visgi lazda buvo perlenkta daugeliu atveju, manau, daugelį šalių. Tai vėlgi Skandinavijos šalis, ne tik Švedija, kitos, irgi labai mažai taikiusios ribojimų, jos išlaikė, manau, tą egzaminą visgi geriau. Nes kai kurios šalis, ypatingai, net ne Europos, kitos trečiosios pasaulio šalis, ten labai žiauriai, ten uždarė mokyklas, pavyzdžiui, Bangladešas 1,5 metų. Ten su didžiuliais nuostoliais, vaikai išėjo ten getavot panašiai, nu, taip sakant, nuo tolinių vadinu, bet koks nuo tolinis metodėšė. Tai nu, čia neįsplėsiu, bet čia iš tikrųjų buvo gal toksai, sakyčiau, kaip posakys, yra, ilgai karo nebuvo, žinot, kai buvo tokia grėsmė, bet jinai jau po to nebuvo tokia dilė, bet vis dar norėjo politikai pademonstruoti, kad jie kontroliuoja tą levą situaciją. Bet ar tu matėjai mūsų šalies klinikų reanimacijos skyrius, kai kur šauliai būdėjo, ten buvo lavonų maršas. Taip, bet kiek sumažino tuos dalykus tie ribojimai ypatingai pertekliniai, čia ir klausimas. Čia ir klausimas. Nes daugelio šalių tas buvo, iš Švedijoje tas buvo, bet Švedijoje mažiau buvo 5 kartus netgi šiaip negu Lietuvoje. Ten pertiklinis mirtingumas bendras yra 5 kartus mažesnis negu Lietuvoje. Vienas mažiausių Europos Sąjungoje ir panašus labai ten, nu, šaltinis, vienu mažesnis nei Suomijoje, kitų mažesnis nei Danijoje, toks pat kaip Sanė Šulis. Tai reiškia, didžia dalim ta visuomenė pati susibalansavo. Aš nesu, kad nereikėjo saugotis ir toliau, bet visuomenė, kai turi... Buvo išmintinga pakankamai, kad pati saugotis. Jo, jinai susibalansavo pati panašiai, kaip kitos buvo subalansuotos, va taip sakykime. Okay. Jo. Ir dabar Kinija, matot, jau dabar tas populiarumas krenta šiek tiek tų ribojimų, nes Kinija matot, kaip susisuko. Susisuko, nes žmonės bijo jau žymiai labiau ne viruso, o bijo tų ribojimų. Nes jeigu visas miestas uždaitas, ten iš visų istorijų, žinote, kur ten uždaro žmonės, ten savaitėm atskiria šeimas, ten taip toliau. Tai gal Europoje tokių nebuvo radikalių
Bet aš sakyčiau, kad visgi, nu, mano asmeninė nuomonė, truputį mes jau buvom jau benuina, bet matot, tas vat, ir karas gal sugrėtė ir viską, ir kažkaip dabar manau, kad nebegrįšim prie tokių dalykų. Kiek aš žinau, Švedijoje yra labai, labai nepaplitęs small talk, kaip, pavyzdžiui, Britanijoje, net ir pas mus, kai žmonės nepažįstami gali tiesiog pleptelti, kas man labai gražu yra. Tai Švedijoje tai žiūrima labai, labai įtariai, kiek aš žinau, kad ten nėra tokio dalyko, tiesiog jeigu tu turi kažką pasakyti ar turi naudos iš to, tai tada kalbėk, o jeigu tu prieini prie nepažįstamų ir sakai, šiandien geras oras, tai tu švedas sakys. Pats matau, ne? Kaip? Pats matau, sakys. Jo. Gerai, toliau klausia Justinas, kaip vertinate JAV, ES ir sąjungininkų sankcijų poveikį Rusijai? Ar jos padarė realų poveikį, kai globalioje rinkoje dujų ir naftos kaina augo išmetus užsiškasias iš vakarų rinkų? Ar iš tiesų jos tiesiog labiau išaldė Rusijos technologinį progresą? Kad ir kalbėta prieš tai, bet trumpai. Jeigu... Taip, trumpai, tai technologinį progresą be abejo išaldė ir, kaip minėjau, tą rodo biudžeto surinkimo duomenės. Iš ne naftos ir dujų pajamų biudžeto surinkimas krenta jau nuo balandžio mėnesio. O kritimas dabar įsibėgėjo, ten yra 30, beveik 40%, tai yra milžiniškas kritimas. Naftos dujų surinkimas irgi mažesnis. Mažesnis irgi, tai tą kalbėjome jau. Ir toliau, papildant prieš tai užduotą klausimą, norėčiau paprašyti paaiškinti, kaip jūs suprantate vystomą G7 viduje sutartą viziją dėl vadinamų price caps rusiškai naftai. Koks numatomas poveikis, kokios silpnosios to pusės, kas yra price caps? Tai yra siūlymas nedrausti tų laivų, tanklaivių, kurie gabena rusišką naftą, jeigu pirkėjas moka didesnę kainą, mokės didesnę kainą, negu kad nustatyta riba. Tai čia tiesiog netiesioginis būdas apriboti Rusijai naftos išvežimą į kitą šalis, nes didžią dalį naftos produktų veža Europos bendrovės. Graikija, Norvegija ir taip toliau. Tiesiog turbūt pagrindinis dalykas, nu, kad pirktų pagrindę tik tais Kinija, Indija. Bet aišku, kiek tai aktualų klausimas, nes Europos Sąjungoje gyves naftos produktų importo. Ai, bet jo, bet jie veža teisingai jo. Rusija realiai pačiai reikės susirasti, kaip nusvežti. Tai Kinija turbūt veža, bet už papildomą mokestį. Kitaip tariant, čia perskirstimas pinigų bus iš Rusijos į Kiniją, Indiją, tiem, kurie perga naftą. Pavel Budiuk klausia, sveiki, kokia jūsų nuomonė apie elektros tiekimo rinkos liberalizavimą? Ar tikrai galutinis vartotojas šiuo atveju laimi? Šiuo metu bendrai laimi, nes didžioji dalis gyventojų susifiksavo kainas, dar netgi kai kurie yra, kurius fiksavo dar praeitais metais, žymiai mažesnės, negu kad dabar yra rinkos kaina. Tai ir biudžetui šiek tiek sumažino įtampą, aišku, ne tiek daug, nes didžioji dalis klientų yra būtent Ignitis klientai, tai yra tas, kas buvo mūsų visuomenis tiekėjas, bet tarkim, jeigu tai yra Enefitas arba Elektrum, tai yra Estijos energija arba Latvijos energija, gal ne visi tą žino, aiškiai, tai tada tie sakykime, nu, ta kaina, kurią gali mokėti pigesnė, šiuo metu ją kaip ir kompensuoja jau Latvijas, tai mums toks labai čia toks suprasintas, bet jeigu paėmus ilgoj perspektyvoj, tai nėra esminis dalykas, nes tiesiog tai yra sakyt, kur tu nusipirksi pieną, ar Maksimoje, ar Rimi, ar Iki, ar Norfoje, ar Lidė. Tai čia tik toks pasirinkimas, taip prasme, yra. Tai realiai didelio poveikio ilgoje perspektyvoje nėra. Tiesiog, kad gyventojas gaus galbūt geresnį aptarnavimą, kad jiems pakels ar gelikai, skambins ar kažką, tai yra ten patogiau. Tai čia didelio asmeninio skirtumo nėra. Ta liberalizacija, jinai toks išpūstas reikalas. Gerai, nedaro. Eikim toliau, Arūnas Jokubinas. Kokia jūsų nuomonė apie nekiltojimo turto burbulą? Ar jis kada susprogs, ar vertėtų metus kitus palaukti prieš perkant? Dėkui už atsakymą. Nu, Lietuvoje tas susprogimo scenarius iš tikrųjų nėra labai didelis, nes labai pajamos augo gyventojų. Tiesiog nominaliai labai pakilo visas tas, sakykime, pinigų, nu, atlyginimų vidurkis ir tas rautas, tai kažkokio didelio nebus, bet tam tikrose segmentuose tas burbuliukas, jisai turėtų šiek tiek pabliūkšti. Ypač pajūry, tarkim, nes ten kainų augimas palanguoja, pavyzdžiui, per 2 metus 60%. Tai yra biški reikalų.
Tai aišku, gal ne visur, ne visų, bet jeigu ten kokių vidury laukų, toliau nuo jūros, kur ten būna, aš ten tik ten kokie ten 3 km, man tai ne tik, man net 3 km, nu, bet čia. kaip pažiūrėsi, ne, ar tu pusiau tušesnį knygą, pusiau pilna. Aš kaip čia neprisiminsiu tavo sarkazmo labai sveiko prieš metus, ar kada tu dėjai nuotraukas Maljorko ar kažkur, ne, prabangioj geroj vietoj ten būtų ir Palangoj, ir kaip jie skiriasi ir kainom, ir kokybė. Ne mūsų naudai. Mes nesam, žinai, vakuume negyvenam, taigi yra pasirinkimas. Tomas Šukys, ką manote apie NFT? Ar tai nėra tik subtili MLM piramidės schema? NFT vienetų skaičius yra begalinis, o vertė generuojama tik reklamos ir klikų skaičiais. Ypač dabar, kai dirbtinis intelektas išmoko piešti meną, kabutėse. Kas yra NFT? Non-fungible tokens, ten tie turbūt, nu, kur galima... Aš jau kažkada klausiu, šitą dabar prisimenu. Jo, čia Nerijus Mačiulis, bet ekspertas, tai jo, galėsit paklausti, pasikviesti labiau, jis ten turi jau tą nuomonę ištresnį. Bet aš manau, kad taip, yra nu, daug požymų. Tam tikro, kas yra MLM tada. Didelio piramidė čia ta, Ponzi schema, realiai. Tai Ponzi schema tai yra piramidė tiesiog, kad, reiškia, daiktas, kuris neturi kažkokios fundamentalios vertės, ir tu gali pasidinti, tu gali gauti pelną iš daiktų turėjimo tik tais, jeigu tu įtikini kitą žmogų, kad jis nupirktų šias brangiau tą daiktą. Aš tai žinau, reikia, kad ir žiūrovas žinau. Ir paskutinis, kuris lieka, nu, jeigu krenta, kaina viskas. Tai čia tas pirmas burbulas buvo tulpių burbulas Niderlanduose. Dabar finansų centras, kai dabar Londonas, New York'as yra, nu, tas tulpių kainos kilo, nu, už svogunėlį ten mokėdavo, vos nebūtų kaina, nu, absurdas. Ir tada kažkaip suprato visi tą vieną dieną, kaip ten šitas paskos karalius yra nuogas. Ir dar puktas visas ir nukrito ten tūkstančius kartų tą kainą, nukrito per kelias dienas. Tai ten tas burbulas gali subliūškėti, bet žinot, žmonės bando, žmonės galvoja, o gal čia kažkoks naujas dalykas, gal čia kaip kriptovaliutos, gal kažką, gal įsimestavęs 1 eurą, užsidirbs milijoną. Nu, ir tiesiog bando. Čia kaip užkasti pinigus iš Buratino nuotykių. Tarp kitko, ne karaliaus ten rūbai buvo, imperatorius. Čia dėkokim rusui, kuris blogai perskaitė Anderseną, ir dėkokim mūsų debiloms vertėjams, kurie nukopijavo nuo rusų. Ten yra imperatorius naujieji rūbai. Taip, originalas yra imperatorius naujieji rūbai. Nežinojau. Taigi šitasgi daina yra, kieno yra Shinedo Connor, Emperor's New Clothes. O kada vertė? Tai gal tuo metu matai Rusijos imperiją, buvo gal nenorėjo, tai kad greičiausia. Čia gal būtų sąsaja? Tai baudžiavinis koks nors ten, žinai, tų laikų chaltūršikas. Vienas vertėjaujantis vaikinas man kaip kontrargumentą pateikė, kad o pas Latvius berods, ar tai pas Estus, irgi yra karaliaus, ir pas Portugalus yra irgi karaliaus. Tai prasme, irgi neteisingai išversta. Tai ką aš galiu pasakyti? Nu, tai irgi su chaltūrino, nes tai originalas yra imperatoriaus. Nu, bet aš tai tokio neveršiu, žinokit, tada. Jeigu taip darai. Nu, aš toks drąsus būnu, bet taip lygioj vietoj. Vertimų teorija leidžia varijuoti, okay, ypač pavadinimus. Tai. Bet tam turi gauti leidimą Anderson ar jo šeimos. Antra, tai turi būti logiška. Mes turim savo kaip imperatorius, mes žinom, kas tai yra. Tai kurių velnių čia daryti atsibetina ir versti geriau, negu parašė Andersenas. Bet jeigu vertė tuo metu, tai, žinot, tai rizikinga, kad galėtų imperatorius tikro užsiranto. Nu, galbūt. Supranta, čia gali paskutinis vertimas gyvenime. Taip, čia galėjo būti. Jo. Tai čia dėl to tai būtų išverta. Galimai. O mes kopipeisim kaip idiotai. Ir svarbiausia, kad to nekeičiam dabar. Nu, matyt, per vėl. Gerai, aš apie tai nekart jau kalbėsiu. Deividas Andriuška, sveiki. Kur dabar investuotumėte 1 milijardą valstybinių lėšų, kad jos po 10 metų būtų atnešusios daugiausiai naudos gyventojams? Ačiū. Reikėtų, mano, energetikai investuoti daugiausiai. Energetikai ir bendrai pasiruošimui tiek transporto sektoriui, ypatingai elektromobilių revoliucijos ateimui, ir galbūt kažkiek tai ir infrastruktūra, daugiau švietimo, pavyzdžiui, sektoriaus, ir tiesiog, kad tie į miestų infrastruktūrą tam, kad mažiau važiuotume, daugiau vaikštume, tas 15 minučių miesto konceptas, kad turėtum nueiti į mokyklą darželį, nenuvažiuot. Ir kitas dalykas, aišku, viskas susijęs su elektromobiliais, su infrastruktūra, nes mes čia ne tik, kad čia reikėtum, bet mes galim užsirauti. Nes, žiūrėkit, Norvegijoje jau degalų suvartojimas mažėja dėl to, kad ten daug automobilių, kitos šalis labai juda į priekį. Ir mes po to statistiką, kokią pamatys po 5 metų, žiūrėkit, kaip čia, kur čia dar daugiausia dizelinių automobilių, o, sakys, Lietuvoje. Suprantat? Ir tada, o kodėl? Gerai. O koks pas jūs buvo ekologinis mokesčius automobilių? Ai, neįvedėte 10 metų iš eilės? Taigi vėl atidėjo. Okay. Sakys, o kodėl? Ar jums patinka teršti gamtą? Ir tada suprantat, jau mums, reiškia, įvaizdžio prasme bus labai negražu. Ja. Tokie, sakys, drąsi, bet šudina. Tarši šalis. Tarši. Teršianti.
purvina tokia, fui. Mindaugas Pakalniškis, mes jau nedaug liko klausimų. Mindaugas Pakalniškis, ar kandidatuosit į prezidentus? Ne, tikrai ne. Gali bar. Dainius Kertenis, ar nepilant baltarusiškos ar voktos aliarkos į Volkswagen Šran, dar apsimoka važiuoti pirkti vandens į Lenkiją? Ne. O ir rimčiau, kas jūsų nuomonė turėtų komunikuoti su piliečiais ir jiems paaiškinti ekonomikos veikimo principus bei kainų kilimo priežastis? Ne, aš tikrai nepilu, gal vieną kartą buvau nuvažiavęs Lenkiją tiesiog dėl... Nu, čia jokavo žmogus, bet taip, taip, antra dalis labai beje gera, aš manyčiau. Taip, turime tų iššūkių ir man kartais yra pikta, irgi gal taip pasipiktinsiu, nes tarkim mes kalbame vat, apie, tarkim, tą alaus pasirodymą kelių butelių Rusijoje ir čia jau darome iš to, sakykim, skaldom, arba vandens stiklinį audrą kūrėme, bet Lietuva yra didžiausia kontrabandinių cigarečių iš Baltarusijos pirkimo. Ir jie, mes žinom puikiai ir jie tą žino, kad tai yra organizuotas dalykas, nes jie specialiai pastatė fabriką Gardinę ir jie pagamina ten 2-3 kartus daugiau, nei jau kad Baltarusijos visas poreikis. Tai jie eina tos pigetės į Lenkiją, į Lietuvą. Kad per logistika būtų mažesnė, Gardinė. Taip, bet tu čia, žinokit, čia būtės tiek nepriveža. Tai čia yra sisteminiai dalykai ir mes, kaip sakykim, nu, sugebėjome tą migrantų susitverti ir visus tų dalykus susitvarkyti hybridinę ataką atremti, bet va, cigaretės kažkaip vis dar patenka pas mus. Tai čia yra mūsų silpna dalis. Pakalbėsiu su Agne Bilotaitė apie tai. Jo, čia daug kalbėta jau metų, jau skundės ir verslas ir visi, bet vat, yra tam tikrų dalykų, kurie nesikeičia metai iš metų. Tai yra liūdna. Ir aišku, čia ir paklausa, nu, tai žmonės irgi vartoja. Nu, ar negi ten, nu, aišku, stopai kažkiek, bet tai, nu, negi ten malonu labai tas cigaretės. Ypač dabar rūkyt, kai žinai, kad ten Baltarusijoje kas vyksta ir ten tas karas. Nu. Ne, ne, be žodžių. Gerai, ir paskutinis klausimas, Tadas Berenis. Automobilio įtaka miesto ekonomikai. Ar turime ruoštis ateityje judėti po miestą dviračiais ir paspirtukais, nepaisant sezoniškumo ir miesto reliefo? Ar verslas taip pat turi ruoštis ateityje teikti paslaugas naudojantis dviračiais ir paspirtukais? Ne, dviračiais aš apskritai esu, aš esu daug važiuojantis ir mėgstu, bet aš labai laisvalkį naudoju. Dviratis nėra labai patogi transporto priemonė mieste, nes taip. Apsitaško, prisitrina ir taip toliau. Paspirtukas, jisai yra gal šiek tiek patogesnis, bet jisai pavojingas. Ir jeigu pasninga, pašala, tai irgi ne kažką, tai čia reikėtų kaip šiaip neperlenkti lazos, aš sakyčiau. Nes visgi, ypač kai bus elektromobiliai, jeigu nebus taršus, tai čia dalim, tai mes be jų neišsisuksime, bet aišku, tikslas galbūt visų pirma, tą 15 minučių miestą daryti, kad vaikščio daugiau, arba šiaip kažko tai labai arti pavažiuoti. Aišku, krovininis turi pasikeisti. Pavyzdžiui, saveigiai elektriniai kokie nors ten vežimėlė, kokie ten mašinytės tokios mažos, kur tur atveš. Tai va čia mano ateitis yra. Dronai, aišku, ne, be šansų, nieks nemėgsta, kai skraido virš galvos žmonės. Jaučiu tokį... Ypač karo... Jo, va, atrado savo nišą, kare puikus dalykas dronai, bet tik ne mieste virš galvos. Ir aišku, ir tada automobiliai jie bus. Jie bus, nu, nėra kaip. Dabar, prasme, nieko kažko dabar tokio nesugalvo. Nežinau, ten buvo vairių, ten kažkaip tai judantis paviršį ir kažkas, bet ne, žinokit, dviračiai paspirtukai, tik dviračiai paspirtukai, nebūt, ypatingai turint omeny žiemą, nu žiema yra gal klimato atšilimas patiks po 20 metų, bet yra šalta, sniego daug, sniego prisninga būna 20 metų, nespėjo nuvalyti, kad kur nuvažiuosi, niekur nuspirtukų nevažiuosi, tik sezonas, net negalisi nuomoti. Iki lakučio pirmos beros, jeigu neklystu, viskas. Ir po to tik balandžio pirmą, jeigu neklystu, kažkas tokio. Taigi nebūna žiemą jų. Aš nežinau, aš taip pripratęs prie savo 4 litrų Tor valdomo varomo atomo bilio. Gerai, Žygimantai, ačiū tau labai. Ačiū visiems už klausimus, susimatom po savaitės. Iki.